Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbį ir kaip matote, kaip sakoma, skrodimo dieną, jeigu nieko nepadarysi. Vy visi kiti jau. Laikas švesti, laikas krosti. Šiandien turim Bernarą Ivanovą, kuris per tą laiką, kol nebuvo pas mus. Plačiai auditorijai pasirodė, ke, pasirodė keliose, žodžiu, ka, būduose kaunėnasi filmavo ir, ir tai, tai gerai visą išėjo. Tai dabar, dabar jis grįžo paskui <coughs> į urvą, į, į bunkerį mes, ir mes, bunkerį. žodžiu, <coughs> turim krūvotėmų, bet aišku, manau, pradėsim nuo ko nors. Nu, linksmėsnio. Nu, gražnėsnio, jau. Tai. Liūdnai linksmo apie mokyčių reformą va, mūsų liūdnąje reikia pasakyti porą žodžių. Yra... Iškart reikia... nuo to. Kaip, jo, gyvenimas kaip anegdotas. Mes Mes jau tai sakėm, mes gyvename jau seniai anegdote ir va čia kaip tik, manau, vienas geras senas iš Odėsio anegdotas apie, a, apie aišku, a, seną Haimą, kuris eidamas gatve randa storą, storą piniginę. Randė storą piniginę, atsiga ją, daug pinigų, iš jos perskaičioja ir liūdnai atsidusęs sako, trūksta. Trūksta? Vam, tai mūsų valdžia man labai primena tą istoriją apie tai, kaipėtum perskaičiavę visus savo milijardus ir tos, kurie du mūsų ah, indėlininkų kišenėse. Juk neleis mums sumeluoti mūsų garbingi ekonomistai, kurie neleis. sako, daugiausiai eva pinigų mūsų, žodžiu, pilyčių kišenėse. Ir kažkaip jie visai be empatijos nenori pasidalinti. Bet taip nesako, jie, no, ne, jie taip galvoja gal. Taip galvoja. Ir todėl jiems reikia kažkokią tokią pritaikyti priemonę. Motivacinę. Fiskalinę. Fiskalinę motivacinę perbraukšnelį priemonę kuria, nu va, juk, žiūrėkit, Lachotrono ekspertas tapo Lachotrono administratoriumi. Bet iš tikrųjų, kaip jokinga, kaip jokinga, aš pasakysiu, kad visi matė, buvo čia. Vienas influenceris sakė, nu tai va, žodžiu, iš vienos kėdės į kitą ir tada kai kas poleginti, taigi dar jis niekur nepaskirtas šiukštų taip tamprautauti, o čia pasirodo, kad... Inciditi insceliam kvivultvitariu charybdėm. Nuo Vilkantmeškos, nuo Dostylos do prie charybdės. Janu, tikėjusimės tokių kietų, kietą kreuklę turinčių. Jokia charybdė, jokia scila. Nu, pasprings, bet kuri charybdė susila va, ir niekaip nesuvyrškins. Bet... Bernardai, pradėkime gal aš pašpaklausysiu. No. Kas per pastarąsias dvi savaitės labiausiai šokiravo? Pamatėte, nu, kad, kad pas mus ten paskaičiavo piniginę, tai čia piniginė. Piniginė paskaičiavo, jis neskaičiuoja. <coughs> no. Gentvilas nerimsta, mes matom, pastovi galvoja, iš kur dar reiktų čia išpėšti. Nu, čia yra daug visokių epizodų, nedidelių, bet susideda tai didesnė istorija. Tai yra būtent pinigų nusavėjimo istorija, kaip tą varšą pilietį galutinai prklūbdyti. Jeigu... Bet Bernarai, čia yra kontraargumentas, kurį mes galime išgirsti ir aš esu girdėjęs išpatingai iš socialdemokratų, kad Taigi, tai nenoriu solidarizuotis, o tai iš va, va, va. kur vaimsim karinį va, pinigų. Seniai, kur... seniai norėjau į tą uh, repliką kažkurio eksperto atsakyti. Jei ten tai, nenurie dalyntis pinigais. Nu, ne, suprantat, reikas tas, kad mūsų ta mokesčių sistema, visa sistema, yra akcizų. Taip juodoji dėžė. Ne tai, kad juodoji dėžė, <laughs> jie nepaprastai yra, nu, ne tai, kad nesąžininkai nepadary. Ji visiškai nieko bendra su vakaryčių modeliu neturi. Ir mes sakome, bat, kad žmonės, na, dauguma nenori mokesčių reformų, nenori mokėti daugiau. Mok... Jiems ir nereikia mokėti daugiau mokesčių. Dauguma žmonių moka per daug. Vakar visai esmė. Didžioji benarai, dauguma taz, moka per daug. Tada o, tada pasakytų, o, tai biudžetas o biudžetas nesurėtų. turėtų, suprantate, jis turėtų pildytis iš... Pirminių mokesčių, iš pelno mokesčių, iš visokių bankų solidarumo mokesčių ir taip toliau ir panašiai. Pradat, paprastai vat, yra kaip, o, jeigu valstybė efektyvi, jeigu ji veikia darniai ir, na, nu, kaip Skandinavijos, pavyzdžiui, atvejais. Bet tai Ketijos... jūs esate be Skandinavija, taigi kuo tu daugiau uždėrim, kuo daugiau mokesčių. Taip ir turi būti. Taip ir turi būti, pas mus yra priešingi. Pas mus yra visokių lūbų prigalvota. Sodrus lūbos, tos lūbos, tu sumokėjai mokesčius nuo poros tūkstančių, o tai liktų už 9 ar 10 milijonų ir tu nesumokėsi nį centų. Tiesiog, tokia sistema. Ir tai buvo irgi motivuojama. O čia ir labai visada įdomu. Motivuojama visada kokios nors super duper tarptautinės organizacijos rekomendacijom. Va, mus, o paskui ekspertai pasiklausi, pasižiūrė, ai, jokių rekomendacijų ir nėra visą tai iš pišto laužta, o tai tiesiog pasakyta propagandiniais tikslais. Esmė tokia, kad mūsų ta mokesčių sistema, ji ne tai, kad nesažininga, ten, sakykime, tu vad ten turinčių verslų liūdėjimą, ar ten dirbančių pagal turinės sutartys, ir ten tų, kurie nedirba pagal turinės sutartys, o tiesiog moka sodrai, ten tuos 400 procentų ir panašiai. Netame netgi esmė, aš sakyčiau, netame esmė, kad yra tarsi vienas, vienas euras ir kitas euras. Esmė ta, kad pas mus nėra jokios adekvačios progresijos. Pas mus juk mokesčių, insp... mokesčių žodžiu, ta visa sistema buvo kuriama taip, kad jį būtų palanki, nu, žodžiu, visų pirma, Stambiam, kapį, stambiam verslui. Juk tai prasidėjo ne vakar ir net ne už vakar, tai prasidėjo dar pono lūbiam, žinot, įvykiu. Bet bierna, klauso mūsų dabar koks nors, sakykime, taip, Milienio kartos, žodžiu, mm. verslininkas, kuris... Ne kažką prihvatizavo, bet savo rankom pastatė taip. kokį nors fintech ar, ar IT kompaniją ar dar kažką žodžiu ir jis sako, jo mano. <coughs> taip, taip. Kodėl aš turėčiau žodžiu, kodėl aš liu, liumtenas turėčiau žodžiu užau sutraukti. Tokių kaip jis yra mažuma. Dauguma randa būdų, sėdėtų ant visokių dotacijų, prisisirbė prie visokių, prie visokių a, neskelbiamų konkursų ir pirkimų, kaip mes dabar matome. Nu, o dabar irgi šią savaitę... Va. Praėjo info apie litex papirkimus, kaip jie perka šauniai ten be jokių konkursų. Aš, Bernardai, bet dėl litex turiu, turiu pastebėjimą. Aš manau, kad gal, čia tik spėjimas. Mm -hmm. Kadangi nu, atvažiuoja tokio lygio žmonės ir oro uostai bus uždaryti ir visi bus. kiti dalykai. Ar nėra taip, kad mūsų pirkimai tiek atskirų dalykų, jie yra dubliuojami ir tripliuojami, kad neįvyktų koks nors, koks nors žodžiu, nenumatytas atvejis? Ar čia nėra taip, kai šitoje vietoje... Nu, su visa, kaip sakoma, kritika, bet, nu, reikia, tasme, nu, nu, nereikia, žodžiu, ieškoti, galbūt. Aha. Aš čia to tokia teorija kelinu. Kaip sakė Freudas, bananas kartais tiesiog bananas. Buvo. Nu, Buvo labai teigiama. Buvo, tiesiog bananas. Ir o, bananas čia ir yra. Tiesiog bananas kaip visada. Uh, žodžiu. Tažai korupcija kaip visada. <laughs> Ta norėt pasakyti. Absolutely right. Ir šiai vietoje netgi mesgi matėm. Kraupsta nekas kitas, o mūsų šaunuolis Andrius. Andrius tapinas, taip, taip, o apie Andrių tapiną ir jo bandimus purtiti pradžiusiai valdybės. Irgi įdomi ne. istorija. Ir tuomet dar ateis. ja, ateisime. Klaus, bet grįžkime prie mokesčių. Aš kadangi nesu ekonomistas, todėl remiuosi daugiau na, įvairių ekspertų ir mokslininkų profesorių, tam, paptų, kitų, prancūzijos ir ne tik Paryžiaus ekonomikos mokyklos profesorius ar knygą išleidęs, kai kas sako, tai yra sociodemų soci, ten toks kaip katekizmas. Esmė yra kokia. Bet kokie visuomeniai. 10 procentų žmonių, bet kurioj, Skandinavijos, Lietuvos, yra tie, kurie gyvena užrybiai. Ir jie gyvena užrybiai todėl, kad tiesiog nepritampa negali. Apačia. Apsoliučiai taip. Visur ir visur. Vau, tai vadinamėja. Vau, tai vadinamėja. Okay, bet bet juos reikia būtinai socialiai integruoti ir jis paaiškina tose knygose, kodėl to reikia visiems. Kodėl va, to reikia tam milijonui, kodėl to reikia e, kapitalistui, kurių horizontas siauras. Jie nemokas strateguoti. Jie masto labai ir visur taip yra. E, kaip sakyti, nu, va čia ir dabar. Vat, e, Porus metų perspektyvą. Todėl, tai integruoti valstybė, reikia todėl, kad nekiltų anarchija, kad nekiltų... Ne, ne ar anarkija. yra žaidimų teorijos? Yra žaidimų teorijos irgi vienas <coughs> iš tokių aspektų, kai tu integruodamas tuos, kurie sunkiai gyvena, socialinė integracija tai vadinasi. Tai tu pagerini pačioje visuomenės kokybę ir tu pagerini darbo rinkos situaciją, pagerini, pavyzdžiui, nu, pasirinkimą tiem patiems darbdaviams. Pavyzdžiui, va, daug yra kalbama apie keturių dienų ne, darbo dieną. Ar jūs sakote, tie žmonės, kurie nesintegruoja, tai... Pagerinus jų finansinę situaciją. Klausimas, aišku, kaip jie gerinti, pašalpom, ko žino. Na, nu, kaip seninavai tai daro, integruojant juos per pašalpas, per socialinius įvairius projektus, per veiklas, per kuponus. Bet ar jie, esmėta, ar tie 10 procentų, kaip sakot, nesintegruojantis, mhm. ar jie gali kažką daryti, tam, nes, nes yra žmonių, pavyzdžiui, teko susidurti su tokiu už Atlantos klandančiu metu, mhm. kad yra, yra tam tikras amerikonų IQ su tam tikruoju iki kiekiu, kurio net armija negali paimti, nes nėra darbų, kuriuos jie galėtų daryti. Į armiją jūs ir nesiūlau. Ne va, bet kokia atveju jie negulės vidury parko. Mhm. Nors Kopenhagoje buvo atvejais. Nu, Kopenhagoje yra vienas benamis. Vienas, benamės. Vienas, jo. Vienas, <laughs> tikrai ne vienas, bet <laughs> vienas, o gerai, <okay>, radikuojamas. <laughs> vienas. Bet tikrai jis to absoliučiai joks anegdotas. Jam žodžiu, mesterienai, nu, jis paskutinis liko tiesiog, <coughs> nu kai kurie tos būstos, nu užgrobė, nu, žinote, mm. centre gyvena, ten centras senamestis, tiksliau tariant, senamestis Kopenhagoje, jūs žinote, kas tai yra, Kopenhago senamestis. Jums ten nepatiktų. Ne, nu, žodžiu, ten yra pavadinimas tiems žmonėms specialus. Nu, kurie ten būstus užima, nu, gyvena ten, pamiršau. Skuoteriai. O, skuoteriai. Miršau to patį pavadinimą. Pabūna senatvės marazmas, jau prasideda ką daryti. Tai va, atėjo skuoteriai tenai savo ramiausi viską užima ir sėdė. Tai va, tai liko vienas. Kopenhagos gyventojai pamatė, jie irgi solidarus, mm -hmm. vietiški. Labai visi kaip tie muškėdiniai, vienas už visus ir visi už vieną. Susimėtė man būtų. Nupirkojom normalų būdą, kaip priklauso. Genam. O jis jį pardavė ir vėl išėjo į parką. <laughs> Na, nu, jis atsisakė, tu bus sako, palikit mane ramybėj. Aš noriu gyventi šitai. Man patinka po žvaigždėtų dangumų. Man patinka ant soliuko. Man čia viskas. Nukus norit. Gal jisai filosofas. Gal tai tiesiog... Yra, nu, vat, statinis žmogus. Nu, ir nereikia jam užstoti. Saulius, tokių yra. Tokių yra ir. Bet čia ne 10 procentų. Čia apie... visai, visai ne 10 procentų. Tokių... Kriem of the kriem. Jo, kriem. Va, o dauguma, jie vis tik, kaip sakyt, nu, ekonominiai modeliai skaičiavimai parodo, kad tai apsimoka perkamuoju gale, pagerėja vartojimas, žodžiu, tai ekonomikai į plusą. Galiausiai nėra to, kaip sakyt, asociolumo kažkokio, na, ten flow oro rajonuose, kaip, kaip pas mus kai kur, tas irgi tų bendrabučių, jie tas problemas įsisprendžia po truputėlį. Va, ir, ir tai yra į, į naudą, bet kokia, tai yra į naudą. Bet čia yra toks vienas iš aspektų. Kitas aspektas, kai mes kalbame apie vidurinę klasę. Mhm. Vidurinė klasė, ji turi būti kaip to pilietinio mūsų brandolio, tos asociuotos visuomenės na, na, patiesmė. Bet kuri nyksta visam pasauliu. Jei, nu, ten, kaip pasakyti, yra tokie gana natūralūs raumai, jie sekami, fiksuojami, analizuojami, bet vis tik tai vienai per kitaip susijęs su mokestinė sistema. Vat Prancūzijoje ten buvo padaryta, dar man atrodo, Olandų laikais, atrodo jo, kai ten tiesiog už milijoną alugos sumokė 75 procentus, kai departie pabėgo Rusija, nu va tada ta istorija buvo, kas uždėba milijoną, tas turi sumokėti. Na, nu, būna perlenkimų, čia nėra ką sakyti, bet bendrai įmonė. Normali progresija, kuri pavyzdžiui leidžia nuo 1000 eurų nemokėti, kai yra daugumoje normalių adekvačių vakarų šalių, ta riba 1000 eurų. Tu mokesčių nemokėtum. Pas mus nemokės... netūkstantis. Ne, netūkstantis. Pas mus atrodo ir keturi šimtai nesekėtum, bet čia, kas žino, pasižiūrėkit. Esmė ta, kad iš tikrųjų žmogui reikia užtikrinti oro adekvatų gyvenimą ir tie, kas uždirba, taip jie turi suvokti, kad jeigu tu uždirbi keturis šimtus tūkstančių per mėnesį, ar na, o tokių labai padaugėjo čia pas mus paskutinį metų, padaugėjo tų, kurie uždirba ten penkis tūkstančius per mėnesį, tengi dabar labai džiaugiasi, kiek ten jų ten irgi dešimtimis tūkstančių tų žmonių, ar na, mhm. išaugo.

Šeiminė padėtis, iš mhm. kada su Vitmečiu buvo, buvo vienišiaus mokestis, nu, tie, kurie neturi šeimos, jie da, mokėdavo brangiau. Taip, bet visi. Dajoj, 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 da, da, ja, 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 solidarizuodavasi tokiu būdu marksistiniai toj paradigmai. Bet esmė, ta, kad iš tikrųjų, nu, reikia suprasti, kad yra tie baziniai visuomenės žmonių, sakykime, poreikiai kurie užtikrinami per mėnesį, nu, ten tikros sumos pinigų. Nu, 400 tūkstančių žmogui, nu, per mėnesį, na, nu, aš suprantu, gal kiekvieną dieną. Bet ne per mėnesį, nare, targi, žmog, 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 aš, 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 aš tik noriu šiaip vietą. Man atrodo, kad žmogus, kuris uždirba 400 tūkstančių per mėnesį, Jeigu tai aš kaip minėjau, nu, yra žmogus, kuris neten kažką prihvatizavo, bet tais, tiesiog pastatė, tai nu, jo ir poreikiai matyti minimalus, taip ir padarys. Ir negali piktą ne, jo, kad jo poreikiai minimalus, visgi ne, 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 žodžiu. Absurbičio. Jis gali pirkti po vieną tas lapirminės. Nu, gal kitą poteslaiką jis negali, bet esmė tokia, bet. bet Vau. Nu, Tiesingai, jis uždėgyvė. Jeigu mes uždirbo, iš jo paimsimsim 75 procentus, jis sakys fakovą, aš išsikėliau. Taip, kaip ir išsikėlė visą eilę firmo įmonių korporacijų ten ir iš JAV, tas Apple's pabėgo, kiti pabėgo. Tame tarpė dėl mokesčių, tai ir jiems, pažiūrėjau, geriau tenai sėdėti savo ir jų yra mi gyvena. Bet bendrai mat, mes gerai žinom, kad Airijoje irgi yra socialių orientuota vis dėlto mokestinė sistema. Bet ten gal kažkokia rinkliavė zona ar kažkas ten buvo. Jie padarė progresą didžiulį iš tos agrarinės į pramoninę ir pažangę, inovatyvę ekonomiką, kas yra labai svarbu, reikia suvokti, kad... Bet be abejo, mes ne Airijoje, mes ten tokios kompanijos, kurios susiskiria, tai pradėkime nuo to, kad ten... Nu, Anglija kalba valstybė. Kažkada jai... gynėmės su airiais. Nu, kad nu, nu, labai norėjom uh, jiems prilygti. Taip, buvo. Pagal botoks, parametrus. Pagal automobiliaus laikais, bet. Buvo... Pagal parametrus mes va, tokie atsilygę. Atsilygę lygiai taip pat kaip airiai, bet uh, pažangos nesugėm pat. Uh, Pusavid netrauma tame tarpe. Sprendat, airiai nors ir buvo labai smarkiai ingiami ir badumarinami anglų savo laikų. Mat, uh, mūsų senioras, Joe, jis kalbėdamas airijų parlamente, šiaurės airijų. Prisimė savo nelengvą protėvių. Uh, istorija, kurie ten dabar ne, ne, per antrą ar per trečią badmečio bangą pabėgo Ameriką, nu ten tiesiog kairiai bėga masiškai, nes prieš juos uh, Anglai mums nu, vykdė Tai, ką galima net ir sakyčiau genocidų vadinti, kadangi badumą rinkti tiesiog ištisus kaimus, nu, tai protų nesuvokimo. 19 amžiuje, 20 amžiaus pradžioje tokie dalykai vyko. Tai va, taip, situacija buvo sunki pas juos ir iki 1973-1974 metų, kai integravosi Europos bendrėje tada. Ir Europos bendrėje tada jums smarkiai padėjo, būtent fondų lėšomis, subsidiarumas, sanglų ir visa kita, bet prisiminkim, kiek šalių tada įstojo Europos bendrėje, tada įstojo kelios šalis, trys tam. V. Danija, V. Britadija ir, ir, ir Airiai. Tai pirmoji plėtros banga. O po to, kai jiems padėti stojom, nereikėjo. Na, tai jiems padėti reikėjo, bet <coughs> pinigų buvo. O po to, kai mes stojom, tai buvo dešimt. Ir visi tokie, kaip sakant, gegužiai, kuriems labai reikėjo visko ir iš karto. Todėl, aišku, visiems neužtenka. Bet esmė ta, kad vis dėlto reikia mokytis ir imti pavyzdį. Jeigu neduoda tų pinigų, reikia bandyti jų gauti kitais būdais. Ar na, kažkaip kurint tą ekonomiką. O nebandant po pusę procentų viską nuimnu. Na, nu, aš vat klausau mūsų politikų, kurie ten pasako, a, bet dėl šitų mūsų veiksmų, nu čia mes prarasime ten pusę BVP. Pusė procentų. Nu, nu, čia dar irgi nusmulkmena, krizelė, pusė dar procentų. Lašas palašo. O tu žiūri. O dabar krytimas, praeitą savaitę skelbė, pram, kai kurie sektorių 500 procentų nukrito palyginus. Bet irgi mūsų ekspertai sako, nieko tokio, matot, per COVID viskas ten sukilo, o dabar kainas pakėlė, mūsų tie verslininkai irgi apetytus užsiaugino, elektros kainos padidėjo, užsikėlė kainas, pasidarė nekonkurencingi, žmonės vėl perka kinijui. Va, nau, kas ten pirko, švedai va, ten jau irgi neperka. Svaranda, taip, čia irgi yra vienas iš mūsų brožų, tų tokių, aš sakyčiau, iš vietmečių ateinačių, nori čia ir dabar ir ko daugiau. Ar na, apžiuoti, paimti, kaip jis sakė, hapanut. Va, bet tai ilgalaikės strategijos prasme yra aklygatvis, tai tu toli nenuvažiosi, reikia turėti tą viziją, va, kaip jis sakė, bet tai, ką mes gavome, kokia ilgalaikė strategija, keturi metai. <gulė> 50, nio, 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 ne, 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 iki 50 metų. Tai tai, bet tai gerai... yra absurdu, absurdas. Tu skaitai, va, kas parašyta ten, būtų nu, supranti, čia nu, Ostapas Benderis, čia tiesiog Ilfo Petrovo nauja knyga. Apie tai, kaip jų pasiūlymai taps tarp galaktijų centrų, nenuklausykite, ten aišku yra pesimistinis scenarius, mes net tarp galaktijų centrų, nu, mes Saulės sistemos centrų tik tai tapsim. Va, taip, kad kuklisni, tokie, ne, užmojai, bet bendrai man, aišku, tu supranti, kad esmės to tai jokios ten nėra, jokio plano nėra, jokio realus plano. Pas mus tik planas huliganas visada, o planas huliganas pas mus visada yra ir visada jisai žlunga. Ir nesvarbu, kaip ten sakė Šliogeris, ten beveik, beveik jis tą nuspėjo tas mūsų nacionalinis projektas, kuo jie baigėsi. Vat, jis tą sovietinės traumos gilį, manau, įvertinot teisingai, bet grįžtant prie mokesčių, ne, tai ką mes matom, mūsų valstybė nepaprastai silpna ir jį bando paimti ten, kur gali. Visada ten, kur gali. Per ką negali? Negali paimti per pajamas. Per va, paimų mokesčių, ne? Tu, vat, elga ateina, su vokeliais ta kova, tai vyko. <coughs> ir tu čia gali paimti. Toliau, akcizai. Vat akcizai. Tai yra tie adriniai, ar kaip jos vadiname, tie mokesčiai, kur tu irgi, va, matai, čia viskas vietoj, viskas paim, paimė, matai, skaičiukai, buhalterė, tai yra lengvai paimami pinigai. Kodėl jie nori tos akcizus kelti, kodėl tuos nori va, mokesčius, kuriuos tu gali labai lengvai administruoti, padidinti. Todėl, kad jie puikiai supranta, kad čia gali paimti. O va, tie pirminiai visi ten įmonių mokesčiai, kurie tenais priklauso nuo jų rodiklių, duomenų, audytų ir taip toliau. O ten tai yra tamsus miškas. Ten viskas labai neaišku. Kiek, kas ko turi, kas kam kiek skolingas, kas iš kur, ką už. Plus, jeigu tu esi išaunį įmonę, tu gali pasisamdyti tarptautinius specialistus, kurie tau ras daugiau ar mažiau sąžininkų 400 būdų apie įti mokesčius. Ar, na, nu, kaip sakė tas pats mūsų šonuolis Ostapas, ar, na, jisai žinogiai, keli šimtus, daugiau ar mažiau sąžininkų būdų, kaip, na, paimti pinigėlius, nu, šiuo atveju mokesčių nemokėti. Ir tai yra tarptautinė problema, na, tarptautinė problema, todėl ir ekspertų yra labai gerų su visais offshore'ais, su visokiam ten tokiam zonom, kur gali ką nors paslėp, padėti, įkurti, pervės. Juk supraskite, tie mūsų vandenimis skanina... Skandinavų tėva atėjo, aš nežinau kas ten iš vis per struktūros, jos kažkodėl bankais vadina, nu nesmė, esmė ta, kad juos tenais pagavo ir dabar teismas vyksta ant šimtų milijardų plovimo Estijoje. Nu, mes ten žinom tą istoriją, apie ją rašė, ten vietiniai... Nokam nepasitaikė. Jo, jo, jo. Ir, ir tu supranti, kad tai buvo struktūra, jiegi pavadinimus pakeitė, kaip atsirado šaunusis. Iluminatas, ar Luminaras, kaip jis ten vadinasi, Iluminatų bankas. Ja. Tai ne tik jie. A, jo, jo, tai, jie keitė pavadinimą. Bet man atrodo, svedas keitė anksčiau, dar iki to. Danskė, Dankė, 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 Dank Ir, ir nu jį neteis, tai nu jį neteina jokie bankai, todėl kad šitiečios jie. Todėl niekas neateina. Tai tik klausimas, kaip, kaip mes per tiek metų nesugebėjome lietu atvesti nu, ne vieno rimtą mm. europinę korupciją. Tai labai paprasta, todėl kad yra posovietinė ta mūsų visa situacija ir sisteminio korupcijos. Tiesiog labai neskaidri mūsų valstybės politika. Ir mūsų, ir bendrai posovietinių šalių politika neskaidri. Ten vyksta už uždarų durų business as usual. Nu, mesgi pamenam, kaip kai kurie procesai vyko, Ar, na, kaip buvo likviduotas tame tarp ir Snorobankas, kaip paskui tenais kai kurių mūsų aukštų politikų vizitai išvedė pas ką ėjo, kokvietė, su kuo dirbo, kas paskui iš kokių struktūrų į valstybės, ne, institucijas ateina iš valstybės institucijų. Tu kartais galvoji, kad čia vos ne tas pats. E, ir tada, na, nu, ne kaip, kodėl turimėtume stebėti antri, antros pakopos pensijų fondų, unikalių visom prasmėm, net, net Latino Amerikoje kažko panašaus atsisakė. Ten Argentinoje ir Čilį pripažino juos tiesiog, tiesiog na, nu, kaip sakyti, nusikaltamas iš esmės, juk pas mus ir tie greitie kreditai, kurie čia iš visų SMS pinigai, kazino LT ar ne iš visų, visų lygintų viskamba. Tai dar 22-23 metais šitas lupikavimas Amerikoje kriminalinis nusikaltimas. Už tokius dalykus sudina į kalėjimą, tenai. Bet pas mus viskas yra legalu. Pas mus perkreditavimą kosminiais procentais reklamuoja per televiziją. Pas mus Kazidoje reklamuoja, dar Kazidoje reklamos yra uždarostos Lietuvoje. Bet jie rado, landa ir, ir reklamuoja. Čia yra tiesiog diagnozė mūsų visuomeniai ir jos neįgalumui. Tiesiog tai ne, kai... visuomenės neįgalumo diagnozė. Gal, gal čia apeliojama yra žmonių išprūsimo lygi, kad jie gali atsirinkti, kur geras palūkanos, kur blogas palūkanos. Kur... Tai kad nereiškia, bet tam yra esmė, kad nereiškia atsirinkti, nes pasiūla yra tiesiog... Nu, Nu jokinga. Uh, yra tie didieji veikiai, yra kažkokios smulkios struktūrėlės, irgi nežinia ką primenančios visokios ten, uh, nesuprasi, kas unijos ar kas tenai. Ar ja, tai yra visokie, yra dar crowdfundingo ar kažkokios organizacijos, <gibliotis> jo, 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 jo. Kurios, uh -huh. kur žmonės susimeta ir batainais. Bovava, jas kai kurias tam paskui pradėtys, su ko persiokit, kaip mes paminėjome, ir likviduoti irgi nesmatau. Bet yra kai kurios, kurios išliko, o matyti... tai yra tiesiog, aš sakyčiau, fragmentas. Tai yra fragmentai, nes viskas priklauso nuo tų pačių bankų, gal ir kelių, kurie būtų mūsų nedidelinkoje, kokybės. Jeigu tai būtų nu, normalus, stiprus, sąžiningi bankai, kurie turi reputaciją atitinkamą, Britanijos bankai arba. Na, nu, nu, iš tikrųjų, Britanijos bankai bet, ten blogai. Taip, Britanija irgi yra žlugusių bankų, taip čia nėra. Na, mes apie amerikiečius kai kurius bankus tyliam, ten dar yra visokia specifika, ten, ten buvo visokia Lemon Brothers investicinė banka, tai ten iš vis ne bankai, ten tik vaikai. Bet, bet, bet jūs matot, kad tas vadybininkas, kuris Lemon Brothers vadovavo, žodžiu, vyru vadybininkas, ten CEO, nežinau, ar kas tiksliai Po to jisai ir tam kitam vadovavo, kuris žlugo. Jisai geba jo klas ir tai išnešė. <laughs> Jis prisidėtėlius, nu tai jo, randa, randa, ragai ir kanopas, skriskai, nemarus projektas. Prantat, mes ir gyvename vato istorijoje, iš esmės. Tik iš ties, vato tai, kas buvo diagnozuota dar trečiam. Dešimtmetį, dvidešimt amžiaus sovietų, sovietų tam kontekste. Juk kodėl Ilfas ir Petrovas, ten, arba Bulgakovas, jie iš tikrųjų genialūs rašyturi. Tai jie diagnozavo tą situaciją jau tada, jie matė, kur tai eina jau tada ir mes ten ir esam iki šiol. Nemaža dalimi, nemaža dalimi mes gyvename tuose romanuose su ta etika, estetika, su ta pasaulyje žiūro, su tuo politikos, sakykime, taip lygmeniu įsitinkama mokesčių sistema. Kai tu, kur gali, Tur bandai maksimaliai paimti. O viešo erdvėj - ekologija - žalias projektas, suprantat, ES baudomis pagazinti reikia. Va, todėl, vat, tai yra, nu, aš manyčiau, tiesiog mūsų tos uh, padėties ir bendrai valstybinės politikos, uh, nu, iliustracija. To, kaip neturėtų vis dėlto būti. Turėtų būti, aš sakyčiau, vis tik taip, kaip, uh, nu, uh, tam tikro konsensuso pagrindą tarp visuomenės ir valdžios, ir nesutarta dėl tos pačios, kad ir tikrai didelis dalis pinigų perskristimo, kaip ir Vokietijoje yra, kaip ir Skandinavijoje yra. Tai būtų konsensusas, o nekalbėjimas iš vienos pusės - gazdinimais ir grasinimais, kaip mes dabar dažnai matom. Ir tiesiog politikai grasina visuomeniai kažkokiais dalykais, nežinia, kuo motivacijos jokios. Ne, na, no, taigi sako, jūs visi individualininkai esat gyvūlių ūkis, per daug uždirbat, per daug uždirbat. Ir po to parodo teisininkus, Aha. advokatus ir dar vienais buhalterius, žodžiu, asociaciją ar kažką, žodžiu, kaip, kaip pagrindinius. Mhm. Šodžiu, sudėdamas dalis Expertai, ekspertai. Ekspertai ateina, jie viską paliūdys, ką reikia. Čia kaip tie panetai, tu esi irgi istorijose, kaip pakviečia paliūdyt. Uh. Šitiek, šitiek, gerai, paraša, padėjo, anspada ir viskas. Va, todėl taip mes ir gyvename toj tikrovėje, kaip neturėtų būti, kaip ir sakau. Va. Žodžiu, su mokesčių sistema nieko mes nepakeisim, jos nesutvarkysim, tol kol pati visuomenė nebus išprūsus ir norės pasidomėti vis dėlto. Ar na, kodėl, pavyzdžiui, kelių nėra Lietuvoje normalių? Kodėl važūsta avarijose tiek žmonių? O, jūs, va... Na, nu, tiesiog, yra smulkus epizodai irgi iliustruojantis, va, tos mūsų finansinės sistemos, mokestinės sistemos ir pinigų švaistimo nežinia, kam, va, tai, ana, iliustracija. Va, siubingos avarijos, penki žmonės žuvo, tai, na, va, trys žmonės žuvo, dabar tiesiog, va, ką to muša ten, ką to muša šiandien, ką to muša, baisu pasakyti, valstybinės reikšmės gatviai V. Baltika vadinamoje, na. O kam reikalas, kodėl Lenkijai 50 tūkstančių kelių kilometrų pastatė per 10 metų, per 15, o pas mus praktiškai jie negali iki įtenos kelio nuties. Atsakymas yra, kad... Panašu, man atrodo, atrodo Lenkijai daug kelių pastatyti yra privačių kompanijų. Ne, ten kelių nėra mokami. Privačių, na... Nu, na, nu yra kelios tos trasos mokamos. Bet ne tiek, kaip kitose Europos šalyje. Tai yra atskira istorija. Mokomų kelių istorija yra truputėlį kitą istoriją. Prancūzijai ir Italijoje ten jų yra, kur tuos susimoka ir važiuoja. Yra tokia sistema, čia taip, galim tą pasakyti. Tačiau Lietuva to kelių niejo ir gal ir nejais. Pas mus kelių direkcija, pas mus, žodžiu, europiniai pinigai ir pas mus atrodė, juk, kad viskas bus lik ir nieko. Ar ne, juk buvo laikas, kai ten ėjo kalba ir dabar ten, ne ką mažiau, ten 800 milijonų, ten pusantro milijardo, tie tos žvirkelius visokius asfaltuoja, bet pala... Aš girdėjau vieną typaiškinimą, kodėl pas mus nenutestatė kelių, kiek, pavyzdžiui, Lenkijoje. Ir kodėl, pavyzdžiui, pas mus pinigai nuėjo tiesiog į smėlį. O atsakymas labai paprastas. Pas mus, matai, su žemės išpirkimu yra viskas priešingai negu Lenkijoje. Lenkijoje keliui gali žemę iš pradžių paimti, o po to dėrėti su savininku, jiem kažką sumokėti. O tu jau pradedi projektą. Tu nu darai tiesiai. Na, o pas mus priešingai, turi visus formalumus tvarkyti, turi su žemės savininkais viską išsiaiškinti, o tik po to gali iš šio tą žemę paimti ir ten kažką ties. Aš manau, tai čia tiesiog pasiteisinimas. Tiesiog pasiteisinimas, bet vo toks. Aišku, turėtų būti turbūt kaip Lenkijoje ir tada tas procesas greičiau pajudėtų, bet pas mus, suprantat, juk yra... Nu bent jau strateginės išmės. Aš nežinau, ar būtent dėrėtis reikia merkinės piramidėje ar kažkur tai, kad į Lenkiją būtų autostrada nutiesta, žodžiu, padaryti. Bet dabar tos 702 km va, jau pradeda ten tvarkyti iki Lenkijos sienos, kad, oj, kad tas bisiubingas pazoras vis dėl Lietuvos būtų įspręstas. Nes kitų aš visada tai labai gerai prisimenu ar tai per lasdijas, ar per kalvariją, tai važiuoju Lietuvo, tai kaip į kažkokį, nežinau, Sibirą, kažkokį visiškai kitokį. Nu, gal gal ne Sibira, bet, bet... kažkoks kitas, tamsu, baisu, duobės, grūvėsiai kažkokia pakeliui stovi. Kaip tie lasdyje atrodo, nu, yra ten rajonas, kvartelėlis, namųku gražiu. Kaip ten sako, vadgydė viena, sako, čia buvę muitininkai. Mūtininkai. Na, mūtininkai. Mūtin... Gerai gyvena. O, ja, mūtininkai. Svarbu, bet čia ir yra vis esmė. Lietuvoje pozicija, pareigybė dažnai suvokiama kaip pasikelimo šatymas. Kaip būdas monetizuoti tavo tą įtaką ir užtikrinti savo ir kitiems nu, aplinkinėms gerą gyvenimą. Taip neturi būti, kadangi toks kelias tai yra kelias į nepotizmą ir į korupciją. Na, bet pas mus taip yra ir dėl to kiekvienas savo vietoj, na, nu, pavyzdžiui, na, žiūri, na, vyksta kažkoks projektas. Hmm. O aš iš to turiu kanors? Neturiu. Vadinasi, man reikia iš to kažką gauti. Ar reikia, reikia apskūst? Ar reikia, reikia įduot? Ar reikia, reikia rasti, kur, kur neten padėtas? Pažiūrėkite, kaip su tom statyba. Pas mus bet kuri statyba gali būti pažintai drąsiai nelegalia, bet kuri statyba. Tiesiog, kadangi yra tiek už biurokratizuota viskas, o kodėl už biurokratizuota? O dėl to, kad kiekvienas nori turėti biurokratą savo dalį pirago. Viskas už biurokratizuojama. Čia Jei, mes ateiname į savo valdybų lygmenį. Ir į tą netarpę, bet čia ten yra daug aspektų. Tad, ir pati mokestinė sistema jį skaidrumo, žinoma, net trupučio neprideda, nes tu supranti, kad tie biurokratai, kurie sėdi tose įvairiose pozicijose, įvairiose tikrinimo įstaigos, jie tiesiog ir kompetencijos tos pačius neturi. Tam, kad administruoti tuos pirminis mokesčius. Jie gali tik tai geriausiu atveju pasižiūrėti kasos skvitus. Bet taip ir na, kompetencijų klausimas čia yra esminis, žodžiu, ta. pas mus yra ir taip mažai žmonių, na, nu. mes ir, ir ta kompetencija nukreipta, aš sakyčiau, nu, asmeninių interesų pusėm. Va, jie kompetitingi savo ir mato savo horizontą, vat, kas jiems naudinga, kaip ir sakau, yra kokia statyba, uh, ok. Tu turi dalyntis, nepasidalinai, apskūsim ir tavo projektas įstrigs, nu ten pilna yra tokių istorijų, ne tik ten palanguoju, ne tik ten palinguoju, ne tik ten palinguoju, ne tik ten visur, visur, visur absoliučiai, kokie ten rotonda nepastatė ar pastatė, užblokavo ten. Suprantat, tai yra tiesiog korupciniai perbušneliai, biurokratiniai slengšiai, kuriuos versininkai labiau uh, turbūt nekenčia negu uh, aukštai susmokėš. Suprantat, uh, jie bent jau suprastų, už ką moka ir ką moka, dėl ko solidarizuotas, o čia iš vis nesupranta, dėl ko viskas darosi, ne? Ne, nu, nu, ne? Jie, jie puikiai supranta, asme... su, supras, nu jo, jie puikiai supranta. Nes jiems duoda suprasmu, žinai, ten, va, Petras ten sėdė, jis, jis blogai gyvena, nu, mano čia kabinėte šalia, nu, užiektų pasipasieškėti. O jis ten irgi duoda suprasmu, žinai, va, va matai, tuščiai dėžiai, anušiai. Nu, tu va, čia ta vėlkis, irgi nemažai dalyka azijietiška kultūra, apie kurią mes esam kalbėję, kai tiesiog veikia visiškai kitai principai, veikia visai kita ta signalinė sistema, nei, pavyzdžiui, Vakarų Europui. Ir jį pas mus labai smarkiai įleido šaknyjas, tą korupciją. Dėja, o apie ją dabar ir kalbėjau, Vairiu Stovičius, jis irgi analizuodamas tą situaciją ir apie Ukrainą kalbėjau, kad kuo toliau į vakarus, su jūs sąžininkai, to jūs mažiau, bet taip, jūs buvot. Pa pas mus Baltijos Respublikos, jūs irgi jūs buvot. Bet man atrodo, ukrainiečiai nelabai ne supranta, kartais, arba čia yra tiesiog liaupsis, bet kiekvieną kai kalbą, kaip lietuvoje, viskas gerai. Tai, nu... Nu, Jie ja, čia sako komplementus. Na, nu, kaip, žinot, tam... Uh... Tiesiog mandagumo žestas ir tiek. Jie viską puikiai supranta. Jie nori, na, nu, man atsitikti savo palūkių žmonės, kurie čia, kad jie jiems padėtų. Ir aišku, kad jie tik gerai kalbės. O ką jie galvoja, va, streimuose pasižiūri, supranti, kad jie puikiai supranta, kad ta situacija ir, ir po Baltijai, ir Estijoje, ir Lietuvoje yra tik mažesnė. Po Baltijai, Baltijos valstybės. Baltijos... Baltijos valstybės. <laughs> uh, jo, jo, jo. Va, taip, ir savo tas korupcinės problemas jie puikiai supranta, apie tai kiek ten Šviecas kalbėjo. Na, at, ir, ir paskui daug ką įpratę. Bet šie ši, veikiai, nu jie tokie specifiniai. Specifiniai, specifiniai. specifiniai. Yra, jie, jie specifiniai. specifiniai. Bet problemos yra, mes puikiai suprantame, kad problemos yra. Ir, va, kaip ten sakė Sokratas, gal karas, ko nu, nu, nors mūsų išmokis, ar ne? Va, karas iš tikrųjų egzistencinis iššūkis, jis mobilizuoja ir kažkiek vis tik supūto, kai tu pradėtum puputėlį kitom kategorijamą, bet ne visi, žinoma, jie tai, yra. Bet, bet mes vat, vėl uh -huh. busim apkaltinti, kad no. mes esame visiški žodžiai. что ну Nihilistai, kaip čia pasakyti, kad nematom nieko pozityvo. Žiūrėkit, pozityvas tai, yra. Kur pozityvas, pozityvas yra tas, kad... Naujas uh, uh, savivaldybių tarybos prisiekė, ar jūs uh, išvelgėt... Ir, ne, ir netai prisiekė. Nu nesvarbu, siekė, nesiekė. <laughs> nu čia mūsų irgi gyvenimo mara. Va, čia labai gera iliustracija tam visiškam biurokratiniam mara. Varka, aplamai gerai dirba pastarosius rinkimus. Be protybei kažkokiai. Ten vienas ekspertas iš šios universiteto teisingai nu, pasakė, yra to... Nu, Normalumo kriterijus yra tiesiog teisė. Nu, tiesiog. Ir jisai aiškiai pasako tas kriterijus, visuotinį priimtas visam pasauliu, kad yra nu, dalykai, kurie tapatus. Ir jeigu ten vienas žodis kažkur kažkaip ištartas papildomai, kuri dar patiksina, tai ne, ne, jokių būdų nieko nepaneigia. Tačiau jie ne tai konstitucijai prasidėkinėjo. Tai ne, ne tai, va, tai redakcijai va, prasidėkinėjo. Vakarai tik ir nori, kad jie prasidėkinėtų ten tie biurokratai. Šiaip konstitucija, o ne Lietuvos Respublikos. Tai čia labai, labai keista. Bet kokia atveju tai irgi yra iliustracija to, koks yra mąstymas, koks yra primityvumas žmonių bendrai ir koks yra supratimas. Tai yra supratimas, tai yra jų kompetencija. Jie yra plintuso lygmenį. Tiesiog, tai yra plintuso kompetencija, arba nelčiamiau, nu negali būti tokių dalykų. Tiesiog, tai yra absoliutinė beprotybė, ką mes girdim. Ir tas marazmas tiesiog yra iliustracija, na, na, bendrai to, kas vyksta. Nihilizmas. Čia nihilizmo jokio nėra. Nihilizmo. Po nu, Vilnių vicemerė tapo viena, viena buvusi garsiai dainų atlikėjai, žodžiu. Tai puiku. Gali būti ir namų šeimininkė. Drąsiai. Ir, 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 ir šaltkelvis. Tai pozityvo yra. Pozityvo yra ta, ta prasme, kad normalus gyvenimas, o čia yra... Vienas labai svarbus dalykas, kokia ta mokesčių sistema bebūtų, kas bebūtų, jeigu yra galimybės normaliam gyvenimui, jis savo paims visada. Jeigu nėra kažkokios okupacijos, jeigu nėra vykdomo kryptingo genocido iš išorės, nene, kaip buvo sovietmečių pas mus arba nacijų okupacijų laikais arba kažkoks beprotiškas fašistinis režimas, ne, kaip musulinio, nevykdo atitinkamos politikos ar franko. Tai tada tas normalus gyvenimas, kuris savo visada pasiima, jis vyksta. Jis vyksta ir dažomi fasadai. Ne, nu, tai jis jis dabar vyksta. Taip, jis, ką aš ir sakau, jis vyksta, tas Flintso automobiliukas važiuoja pirmi. Jis važiuoja. Žmonės susitvarko, jie apsikopia. Ir čia esminis dalykas, klausimas, ar egzistentiškai mes turim laiko tiek ilgai su Tom Koitėm, Flintstono žodžiu. Laikomės, na, nu, žiūrėkit, viskas keičiasi. Mes juk sakėm, kad ir tapatybės keičiasi, nuo pačios žemyn viskas eina, tai yra normalu ir tu niekur nedingsi. Ir aš čia absoliučiai nevertinu, ar tai gerai ar blogai, kai mes perinam iš pradžių ten nuolominio, paskui prie tautinio, paskui prie tolytinio, tapatumo, na, nu, tiesiog leidimas jis yra toks. Na, nu, jis yra yra. Toliau, toliau. Bet kas, Lietuva, ka, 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 metra, ka, kas dar giliau po to letinio? O, <laughs> o, toliau mes gal magus apsikarpysim kojų. Na, tai irgi bus gerai. Bet kokiu atveju, reikia suprast tos lietuvių tautos. Ir ten Latvijų tautos, Lenkų tautos, kur yra bet, dabar, nebus po penki šimtai metų. Bet jie bent jau savo strategijose turi tikslą jas išsaugoti. Aha. Jo. Tis, Mes apie strategijas pašnekėsime apie Lietuvos ateitį gegužės 25. Čia, bet, čia, tu gali kaip nori strateguoti, kaip ten sako, bet Dievas savo pasiims, ne? Vis tiek. Tu gali ten prognozuot ir dėliot, bet tu, kaip sakė klasikas, esi vertingas. Bet, bet reikia užčiopti, kas, mat jūs dabar sakot, to lėtinis tapatumas, aš sutinku, jisai nu, yra kaž, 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 kažkuriai visuomenės grupiai svarbus. Bet, nu, jeigu dabar mes padarytume tokį, mat, screenshotą mūsų visuomenės šiandien, ar tikrai mes turim kritinę masę, žodžiu, ar nežinau, Nu, mes tikrai turim veiklę mažumą, kuri gali nusverti kažką, bet, bet kritinės masės, ar, ar, ar to labiau daugumo žodžių, kuri nu, mes neturim tokios. Na, nu, šitą mūsų dabartinę, uh, uh, nu, politinę, uh, dabar masė tų, kurie sėdi valdžioje, jie, aš manau, padarė nemažai, kad... Uh, Atidėti šitą truputėlį procesą, kaip be būtų keista, atrodytų priešingai, čia ta partnerystė daug ką padarė. Taip diskreditavo, taip sumalė, kad aš manau visi tie ultrakonservatyvus žiūri ir ploja, kad tu čia sako, valio, valio, jau nu, artimiausiu perspektyvą. Jokių, jokių nebūs, tu pati. Kas tie ultrakonservatyvus ultra tavus metus? Na nu, irgi kitui pusiai tie, kurie yra aktyvus, ne parketai. Nes mes turime galvoję mūsų didžiąją visomines dalį, kurie tiesiog yra pasyvus ir tiesiog yra amorfiški. Bet, bet, bet jūs, man, jūs manote, kad jie yra pasyvus progresyvai? Ar jie, ar jie yra pasivus? Pasivus, pasivus. Jame viskas. Bet ten, kai ten viena tokia uh, o, iš esų interviu paimta, žurnalistą tik paklausė, kaip jie gyvena. Uh, ką pamatau, tą suvalgau, uh, kur miksuotim paguliu, uh, kai reikia, kai pavargstu, pamėgau, nu va, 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 va šitai. Va, va, taip, kur padėjo žmogus gyventi? Taip, va, nu. būtent tai dauguma taip ir gyvena. 80 procentų. Be jokio mąstymo. Nu, bernari, 80 procentų. Nu, ar tikrai aš mančiau? Aš mančiau. O mąstančių daugiau. 2-3 procentai. Tai čia nėra tarp pesimistų ir optimistų ginčas. Pesimistai sako, mąstant čia 2 procentai, optimistai sako 5. Va. Nu, va, klausykitės, klausykit, <tis> kur jau jau. Ar ten Pitigorskio, va, filosofų tų garsiausių apmąstymus apie mąstymą, ką jie sako. Suprastat, tai na kalba ne apie tai, kas yra tas mąstymas. Mąstymas apie tą tavo būti, čia nemąstymas. Čia yra tiesiog poreikių tenkinimas. Tai jeigu tu pagal Harikį parduotuvę eini, nusipirktanu, ten atsiprašau. Atvesta. Čia nemastymas, čia tiesiog rutina. Mastymas yra apie dalykus, kurie susijęs su refleksija. Vat apie ką sakė m, savo laiku m, na, at, filosofas, žinau, kad nieko nežinau. M, va, jis apie ką sakė. Ne apie tai, kad jis kažko nežino, ką pavalgyti ar kur pamėgoti. Jis kalba apie aukštuosias materijas. Vat apie ką kalbėti. Bet tai Bernarė, šito jos yra. Šitoje vietoje, aš manau, mes galim drąsiai pereiti prie to, kas turėtų būti mastymo kalvis. Mm -hmm. Ir kas, kas, kas turėtų žiūr, žiūr, žadinti kažkaip tai tą, tą norą mąstyti? Mūsų tas mano... Nu, Paprasčiausiai... Paprasčiausiai... Jūs baba, irgi atstovas esate vienas. Ne, jų... mes vienai par kitaip. Kaip jums sekasi žadinos? Nu, stengiuosi jau nebet stovauti iš to universitetų, šiaip būti <laughs> maksimaliai skirim nuo visų tų mūsų aukštųjų Lietuvos įstaigų. Ne, va. Bet iš tikrųjų istoriškai žiūrint, na, nu, kaip va, įvyko proveržis, ar ne? Nu, istoriškai Vakarų Europą. Tai jis prasidėjo nuo universitetų, nuo akademinės bendruomenės, nuo to instituto, kuris buvo kaip daita savyje, jis iš, iš, save išskyrė iš tos aplinkos. Jame iš karto dingo visi luominiai skirtumai. Ir jame atsirado dar anksčiau negu visos tos magdė burginės teisės, tai ką mes galim vadinti savivaldybą, tikrąją savivaldybą. Nu, Na ir viena, bet šitie žmonės turi būti akademikai ir, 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 ir žodžiu intelektualai, o perse žodžiu. O pas mus... Taip, taip, tai ką mes ir pasakysim? Kėdė žodžiu. Kėdė žodžiu. Mes kažtai ir pasakysim, pas mus viskas yra priešingai, negu turėtų būti. Pas mus universitetai. Ir aš šiandien kalbau apie eilinius su sudėstotojus. Taip, taip, pas mus dėja didžiausias dėmesys yra sienoms, projektoriams, tala. Langams <laughs> uh, išorė. Ne, šitą medžiagą gerai, Suprantat, gerai, į tą projektus jo. praeina. Matot, va čia, jo, ir tas posovietinis žmogus, jaunas žmogus, kuris... Uh, yra klientas tos įstaigos, jis ju, uh, visų pirma kimis uh, viską priima. O, wow, koks herbas didelis, kokie simbolikai, kokie liftai, o biblioteka kokia, o, koks amfiteatras nuostabus ten. Spranda, bet esmė juk ne tai. Kažkada labai seniai Lietuva garsėjo kaip žydų studijų centras. Kedaniai, kitos vietos, kai žydai didžiaus to, kad... Jis, jis, Į Mankę Dainerių, nu, iš Kedanietės, atvažiuodami iš viso pasaulio studijų į Lietuvą, Naivų, Torus ir Tolmūdą. Ir tie atvykėliai, jie stebėdusi viešpatį. Ir čia ta garsioji iešyma, ta, kuri visam pasauliui žinoma kaip didžioji išmanimo ir proto centre. Tai kažkokia daržinė. Taip, daržinė. Tačiau esmė, juk ne tai, kad ten sienos medinės ar stogas, šiferių ar ko ten dengtas, bet esmė, žmonės, kurie ten dirba. Šyferių, ja, ne, jie ne šiferių ten ką dengia. Ten buvo geriau. Organiškiau, nes jie dirba geriau. Gal, va. Ir vakarų Europoje, juk nuo ko viskas prasidėjo? O viskas prasidėjo, kaip bebūtų, nuo islamo. <laughs> nuo islamo, mėly man, nuo islamo, nuo Damasko, nuo kitų centrų kalifato, kur buvo iš tikrųjų tada valdovų, tų kalifų ir kitų turtingų žmonių investuojama į vairias sferas - medicinos, filosofijos. Filosofijos, na, nu, žodžiu, vis spektras - matematikos, geometrijos, algebros ir taip toliau ir panašiai. Bet tai atėjo ir iš kitur, ir iš Kinijos atėjo, tie nulie atkeliavo, iš, su superkliais ir taip toliau. Ten važiuodavo, ten 89 amžiui iš Europos žmonės, iš Anglijos, iš kitų miestų mokytis, iš Italijos, irgi Sankrižo kelių. Ir tai galiausiai paskatinti juos kažką panašaus kurti vietą. Tai yra, va, Bulonijos universiteto atsiradimas nemaždaļai bus atsakas tam, kas vyko įslamo pasaulio. Įslamo pasaulis paskui išgyvens sunkius laikus ir tas mūsų mokys ten bus gana didelis, o Europoje viskas prasidės. Ir universitetas visų pirma bus kūriamas ir kursis tų vat, žmonių norinčių studijuoti, norinčių mokytis, o ne iš išor, iš apačios, tai buvo procesas iš apačios. Ir tokių universitetų ir dabar labai daug Europoje yra e, ir pasaulyje, kurie yra savo valdus, Va, aš patai pasakysiu. Žodžiu, ten patekę žmonės, jie užsideda uniformas. Užsidės uniformą, nesvarbu, kokiam tūlomui priklausai, tu dabar jau jam nepriklausai. To. Tu esi išgelbėtas. Tavęs niekas nepajudins, net jeigu tu pabėgias baudžiaunikas be universiteto bendruomenių sutikimo. Tave, kaip nu, valdovai, įvertinę tavo duodamą naudą - mokslo naudą, knygų naudą, jie tave saugo, jie tave duoda privilegiją, jie tave gina. Ir tu turi užnugari. Tu jiems... Yra šia dvipusius dalykas - yra kokybė ir yra, yra, Ta, yra statusas. Yra jo, yra statusas, jis užtikrinamas. Tai gali būti ir be kokybės. Uv, bet ten, tu atveju, kokybė buvo reikalinga labai svarbi. Mm -hmm. uh, ir jie faktiškai tada uh, pritrauk, na, nu, kaip sakyt, uh, žmonės patys iš savęs viską darė, kurie uh, tie, kurie atvykdavo mokytis. Tai yra suinteresuoti asmenys, sakykime taip, suinteresuoti iš apačios. Uh, pavyzdžiui, dekanai, uh, rektoriai, jie buvo renkami iš bendruomenės, juos niekas neskirdavo. Jie buvo renkami iš bendruomenės ir jie faktiškai užsėmė ūkiniais reikalais. Jie akademinis reikalais neužsėmė, jie cenzūravimų neužsėmė, jie uh, ten uh, fakulteto studijų programą. Ne, užsiemė. jau užsėmė apgyvendinimu, maitinimu, o, ten, tam tikrų, na, nu, tam... Ir dviejų šalių. Jeigu dekanai nerašė, nerecenzavo programų, kas jas, jas dalė? Vat patys, patys žmonės, tie, kurie ten susiburdau į tos fakultetus. Teologus buvo, ten vyko, vyko, vyko disputai, scholastiniai disputai. Žmonės ten iš tikrųjų mytinai mokė tos visus klasikus. Pradedant antikiniais, nu, kurie buvo draudžiami, baigiant visais tais jau katalikų, krikščionių klasikais, iš Antv. Augustyno ir taip toliau. Vat scholastikos esmė - mokys atmintinai ir mokėti apginti argumentus, irgi pasirėmėto autoritetais. Bet esmė net tada... Šitą mes išlaikė. Esam. Jo, va, tą mes <laughs> išlaikė dogmatustos. Bet čia nesmė, ne esmė ta, kad, žodžiu, ten pradėjo rasti pirmosios tautos. Pirmas skirstimas į tautas žmonių. Jo kažkas pasimetęs, bolonijoje žodžiu. Bolonijoje pagal kilmę, pagal. bendrabūtį. Ir tai, žodžiu, didžiulis didžiu, buvo žingsnis į priekį, kai visur fakultetuose žmonės tvarkosi patys pagal savo kilmę, nu, o latinų kalba tai tik studijų kalba, jie tarpusę bendrautom kalbom, kurias mokė nuo vaikystės, na, nuo gimimo. Dabar va, aš atvažiuoju, pamenu, Fribūro universitetų Šveicarijoje, čia buvo 2005 metai. Ir aš tiesiog... Esu maloniai nustebintas. Kasgi fakultete dekanatuose dirba? Augi studentai. Ten nėra jokių referentų, referenčių, sekretorių ant algos uh, administracijos. Kitaip tariant, administracijos pačios minimaliai, tos, kurį, na, nu, būtų kaip. Ir aišku, ten yra labai griežta rotacija. Rotacija yra. Uh, Tarptutinio ligmens. Suprantat, čia va, labai svarbus momentas. Čia reikia kalbėti apie Bolonijos procesą ir apie universitetų bendrai globalų į tą tinklą, kuris užtikrina akademinės tos bendruomenės mobilumą maksimalų ir, aišku, atitinkamą ne tik studijų, bet ir finansų pakankamumą. Ne? Bet tai, Bernardai, mūsų, VAU, VAU, kaip čia su mobilumu? Tai va, va čia va, reikia ką pasakyti. Va, žiūriu, vakar žalgėlį žaidžiame. <laughs> Žaidžia Žalgeris. Nu, jūs ten mėly mano, žinot, pavardės tų žaidėjų, na, juk niekam nekliuvo tai, kad dabar Žalgeriečiai ne visi yra ten lietuviai, žemaičiai kokie, na, atzukai, juk yra ten ir ne tik dzukui. Nu ir Barcelonai žaidžiančių lietuviai, ir treniruojančių. Taip. O kodėl? Na, nu, ir komandos, jos jo, ir trenerių, irgi, kai kurie net lietuviškai nekalba, o tie, kurie kalba lietuviškai, kartais Barcelona gal dirba, ne, arba dar kokiam nors klube. Suprantat, va čia ir tas mobilumas - lygiai ta pati istorija. Um, universitetai žaidžia irgi savo lygoje. Žaidžia siekdami maksimalos rezultato ir kokybės. Nekonkuruodami tiek vat, kaip sportininkai, bet papildami vieni kitus. Kadangi, jūs suprantate, su universitetas viskas yra sudėtingiau negu, pavyzdžiui, su sporto komando. Ten sportas, mėtyti krepšį, nu, lakstyti gerai, visą kitą. Jau perdavimai. Kad... Ant grepšinio netuojinti. Šūkštot. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi universitetai, jie kaip užtikrina mobilumą. Ten visur yra realūs konkursai į pareigybės. Į pareigybės. Į mm. tam, lektorių, docentų, profesorių nu, asociotų profesorių, full profesorių. Ir taip toliau, ir taip toliau. Visos tos pareigybės jos iš tikrųjų konkurencingos. Taip pat ten yra išdirbta nuseniai tas įgūdis. Pas mus bernarai irgi yra išdirbta, aš kaip. Išdirbta, džiugiuosi. Kaip, kaip, kaip gerai būtų išdirbta. Profesorius arba ten jau beveik profesorius dirba, bet jis dirba laisviau, o jo referentai arba ten jo kokie nors žodžiu, kūruojami doktoro disertaciją besigynantis studentai dirba, seminarus veda, žodžiu, je, je. paskaitas už jį skaito, o, o jisai projektus va, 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 rašo. Žodžiu. Čia kaip tai buvo, jis dabar istorija apie tai, kaip MGU Maskvoje Putino dukra disertaciją apsigynė, būdama kažkokia filologija, jis <gly> apsigynė, matematika. O, o, tai. jo, ja. kaip jis to vėlyvo dar nepažinojo. Ne, ne, re, re, rektorius Sadovničius, ten tos rektorius, kažkada buvo padūrų žmogus. Kažkada jis pasakojo ten per tą gynymą, kaip viskas įvyko. Kažkokiem tūse prieina ta dukra prie jo puikiai. Sako, sako, aš noriu, aš noriu, sako, aš noriu, noriu apsiginti matematikos disertaciją. Wow, mums tokių žmonių tik reikia. Mums labai tokių žmonių reikia. Džiurai. Kartu. Bendrai. Bendrautavys būsim. Ne, per gynymą ne vieno klausimo prakštai nebuvo. Ne, ne vieno neužduodam. Na nu, ir aišku, apsiginę sodovničius ją pagirėtė per gynymą. Puikiai padirbėjo. Na, nu, o ten turinys tai ten. Ai, ten kažkas. Bet esmė neturinys. Esmė žmonės. Na, nu, bet ai, baisi, va, nėra, ne, bai, tai baisiai pas mus nėra, viena. Mūsų filologai, matematikos, visi. O matematikai žinau, istorijos. Pas mus yra kažkaip kitaip. Pas yra kažkaip kitaip va, nu, o pas mus visų pirma, didžiausios problemos yra kur? Ne tik stapanaučius reformą, ką jis padarė ten, jis iš universitetų, tačiau iš visą atskirai istoriją. Pas mus nėra normaliai funkcionuojančius savivaldos universitetų. Universitetai yra labai skurdus, jie neturi pinigų. Visiškai. Nu, bet, padekti... ai,

Jūs manat, pas mus konkursai normalūs, nevyksta, tarptautiniai konkursai, kurie turėtų būti pagrindas. Kodėl jie nevyksta? Todėl, kad... Jūs sakote, kad net važiuoja pas neatvažiuoja. mus dėstyti pa, pa, padarus ne. procentas. At, atvažiuoja. Arba atvažiuoja ne tas. O kas atvažiuoja? Ne, užsieniečių yra. O, yra užsieniečių. Klausimas, o, o kas jie? O, koks jų lygis? Koks jų... Buvo žmonės, kurie iš Amerikos atvažiuodavo aukšto lygio. Čia Ar jūs kalbate apie vadovų? Bendrai, Neba. jo, nu, vadau, ar turiu menytas pirmą dešimtmetį, kai kuris hmm. universitetas vaškelis, avižienis, ten kiti uh, atvažiuodavo iš Amerikos, ten taip, vat, intu, jie, jie, bet entuzijazmo kaip tu nuvažiuos. Reikalingas jau nebe entuzijazmas vienu metu, o reikalingas normalus darbas pagristas normaliom uh, algom. Tai plenarai De čia ne tik kalbos, čia turi būti ir, augus, ir infrastruktūra, Taip. ir studentai, kurie nori studijuoti. Ir studentai, kurie nori studijuoti ir gali atvažiuoti iš bet kurios pasaulio šalies studijuoti, žinodami, kad tose programuose tokio garso yra profesorių. Nu, bet atvažiuoja, pažiūrėk, pavyzdžiui, mūsų Atvajuoja. medicinos universitetas, važiuojant iš Lietuvos medicinos, medicinos nuo senų laikų, dar nuo sovietmečio laikų, iš Libano važiuodavo, iš Pakistano. Man, iš... kažka, man kažkas čia pasakoja, mm -hmm. sako, atvažiuoja į Lietuvą medicinos studijuoti tie, kurie negali įstoti. Į vakarų Europos, Tame Europos universitetus. Tai. Tame tarpe į tai. Pavyzdžiui, Kinėje yra valstybinė studentų remimo programa, kuri apmoka garsiausiuose pasaulio universitetuose, Oksforduose, Kembridžiuose, Eiliuose, ten ir taip toliau, studentams kinų, žodžiu, moksla, su tą salką, kad jie paskui grįžę dirba Kinėje. Na, nu, ten tokie yra pas juos. Jie puikiai kinai supranta, kad Timtelti net ir tų, pas juos neblogi universitetai yra Kinėje ir nu, jie pasitempė, suprantate, ant valstybinės, tą komunistinę strategiją, komunistinę, ekonominę, verslinę, žodžiu, ne, tam toks viskas, tam pas juos sumyšę, eklektika. Tai ten jį laidavo aukštojo mokslo pažangą. Jie mokėsi kopijuoti, jie mokėsi. Elėna Marka, Kinėje vėl mėgėjo savo. Galbūt jie jau nematė, jo, tai, bet o lietuvių. Kas, kas pas mus dėsto, kas, kas tie mus... žmonės, kur atvažiuoja, jūs juos matot, žinot? Na, Atvažiuoju, vienas kitas, žymesnis atvažiuoja profesorius iš Vokietijos, iš Amerikos, iš kitur, intensyvų kursą paskaityt dažniausiai. Dvi savaitės. Nu, aš su to susiduriu dar pats būdamas studentas. Gerimoji žmonės atvažiuoja, bet jie per tas dvi savaitės jo, nu, kiekiai ten atsiskleidžia, tai yra tiesiog, aš sakyčiau, vis tik varnelė. Vis tik varnelė. Tai nėra rimtas darbas. O šiaip aš pastebėjau, kad Milano universitete, kiek teko būti, jie labai vat, irgi nemėgsta tų vizituočių, nes jie, nu, tiesiog atvažiuojai, tu turi dirbti čia, išlėto, neskubėdamas, turėdamas tą krūvį. Kiek tas laiko yra metai, du metai? O, jo, ne, tai keturi, penki metai, va. Na, nu, taip, ir dirbėtus, tu, turėdamas etatui porą kursų per trimestrą, tai trimestrą seina, porą kursų, du kursai. Tai yra, suprantu, pas mus dar betų krūviai yra kosminiai, kosminiai krūviai. 300 valandų per, per, per semestrą docentų tai yra nu, nu, nesusipratimas kažkoks. O, o Lenkijoje. Dėstojas negali, žodžiu, tiek, tiek nu, laiko kas mėnesį. Produktyviai jis negali, aš manau, jis tiesiog tam pamatininkų, jis tiesiog kalą tą paskaitą, žinot, va, ir, ir, ir net Lenkijoje, kaip sakau, dvigubai mažesnis buvo, kur visi tada dar stebėjus, nu, va, Lenkijoje metam 300 valandų, ir tai skaitėsi daug, ir skaitėsi daug. O Šveicariui, mano bičiuliu, tam pačiam Fribūro universitetui, nu, jisai turėjo etatų į vieną kursą, ir redakcijai tam kažkokį žurnalą, va, mm. 9000 frankų per mėnesį, specialiai, 9000 buvo. Tai čia dar, kaip man sakot, dar prieš 15 metų, čia dar net, va, mm. taip, va, taip, va, ir suprantat, mė, Tie atlyginimai, tos, ta pasiūla, viet, kiekvienas turi kabinetą, suprantate, darbo salę. Ir nesvarbu, va, tas va, irgi, ar universitetas Italijoje, ar Suomijoje. Taip, tai yra problema. Ar Suomijoje yra problema? Ar Suomijoje yra problema? Taip, kabinetų turim. Ne, neturim problema. Ne, <laughs> tai? ne. dėstytojas, kiekvienas, kad turėtų savo kabinetą, nu. Gal jie pastatė kokį korpusą dabar, aš nežinau, bet man Na, atrodo, stavė, stavė, <laughs> kad kiekvienam, supratatat, kiekvienas dėstus turi savo oficą. Ten turi dėstyti. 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 O jie nori. Ir, va, Suomijoje sėdėjai jiems universitete, dėstytis. Taip, <laughs> ten kaip netai tokie gana niūros, ten dėl langų kai kurie, nu, no, tokie, jau. Suomiškai. Suomiškai. <laughs> Knygų, tam prikišti, tai tiesiog primena tokį rūsį. Rusijos šiek tiek, bet vis tiek jie, nu toks supranta, ten pas jos ten labai ekologiška viskas, tai į požemį nuėstas universitetas turputį. Bet darbo sąlygos vis tik sudaromas. Aišku, nieks nekalba apie tai, kad kompiuterių ten reikia dalintis, kad tai yra iš vis nesuvokima. Auditorijos ten pačius įvairiausios, nu mažus. Ar visais laikais kompiuteriai dalintis dėstuje? Nu, buvo laikas, kai tu turi, vat, pavyzdžiui, dėstų kambarį, nu ten stovi ta kompiuteriai, aišku, tu rasi ten dėstų kambarį tą kompiuterį. Greičiausiai niekas nesėdės, jų ten užtenka. Bet gali būti, kad tuo metu kažkas vyksta ir tam bus užsėsta. Žodžiu, tiesiog kompiuterio negauna universiteto. Uh, aš kiek suprantu, dabar kai kurie gauna nuobukus arba tas planšetės duoda tam kažkiek, bet vėlgi nu, vis tik kabinetas yra geriau. Atskiras kabinetas, kai tu turi savo ofisą, kur tu gali priimti studentus, kur tu gali susidėti savo tyrimus. Uh, Paputęs dokumentas, nereikia tau namie nieko laikyti, turi, tu turi viską, tavo spintas su knygoms svarbiausiam. Tu atėjai at, į at, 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 at paskaitą ir iš, iš naujo pamirši knygą pasiimti, o nes tu darbe neturi vietų skutant. Ta. Tu gali, aišku, lentyną yra kažkokią, bet vėlgi, gal kas kitas pasiims, o jeigu knyga yra ta, dar kokią nors, ar kokie šaltiniai, dar, nu žodžiu, tos sąlygos jos reikalauja investicijų būtinai ir, ir jis turi turėti tas sąlygas. Matot. Es, bet bernar, bet bernar, esmė, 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 Dalykas. Aš prisimenu, Arvidas Šliogeris ateidavo į paskatą ir sakydavo, o! matau, sako, tiek daug, sako, po vieną akį degančių žodžių. Po vieną akį degančių, tai... o kitos ir dvi užgesint. Tai kaip, stu... kaip su studentais, kaip su jų motivacija ir, ir kitais dalykais. Kai studentas mato, kad prieš ją matininkas sėdė, arba dar doktorantas, kuris dirbo už pedagoginę praktiką. Doktorantų kartais būna labai gerų, bet, nu... Nu būna, būna. Ja, Seminaruose aš žodžiu vienas. Jo, vienas iš šimto. Gal. Šiaip paprastai tai turėtų būti unikumas kažkoks tada jau. Deja, vienu metu Lietuvoje tų doktorantų buvo priimta tiesiog dešimtis į fakultetus. Dešimtis. Kodėl? Todėl, kad jūs leido priim mokėjų už mokslo. Moka už mokslo? Doktorantas. Valstybė finansuoja penkis. O dar tiek ar panašiai daugiau, mažiau dar už pinigų savo teina. Suprantate, ir paskui tu taip žiūri mm, ir per penketą metų jau ten sėdi 30-ų doktorantų. Gerai, universitetai gali juos įdarbinti nemokamai, kad jie paskaitas skaitytų, paskui atvažiuoja statinius komisijos tarptautinės, irgi profanacija, gena. jie ten surašo iš viso, o jei, kiek doktorantų pasiusdėsto, ne, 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 ne Dar komplikavo. Dar kirto per savybą. Ir išėjo prie valstybės. Ir išėjo padaryti. Pagal tam tikrą principą, žodžiu, krepšio. Krepšio, ko nėra niekur. Tokie skaičiai. O tai sistema... kokiu, kokiu principu, pavyzdžiui, pinigus susirenka normalūs universitetai Vakarų Europoje? Normalūs universitetai Vakarų Europoje veikia šimtus metų. Ir kai kurie jau turi susikaupę lėšų ir iki 5 milijardų, kaip mes žinome, turi Supram, balansą. Tai iš žodžių, nu čia ir lengviau. Lė... Paprastai, jeigu kalbam apie naujas mokslo įstaigas, tai jie... tos įstaigos nu, turi investuotojus. Nu, pavyzdžiui, Suomija, taigi jie neturi tokių investuotojų kaip Italija, įskaitinančių. Jis... Mhm. Tai jie nėra patys geriausi, žinoma, čia irgi reikia tą pasakyti, nėra patys geriausi, yra kai kurios rytis, kurios neblogos, jie stengiasi pritraukti mokslininkus, yra valstybės strategija. Sprantat, Kai veikia normali adekvatyvi pilietinė bendruomenė, su pilietinės visomis institucijomis įvairiom, yra suvokimas poreikio, poreikio strategijai, mhm. strategijai valstybės raidos strategijai, suvokimas to, kad ekonomika turi būti inovatyvi, kad mes čia su shachtom ir juodų juo darbų nesukursime gerovės, kad tam reikalingas mokslas ir valstybė kaip to viešo interesų įgyvendintoje, ji yra prispausta, kad skaidriai panaudodama mokesčių mokėto, dame pinigus įvūris fondus, projektus, įvairias institucijas, žodžiu, tas mokslo įstaigas puoselėtų stiprintų. Kartais netgi skurtų, motivuotų, nes suprantat, yra ir nuomonė. Na, bet kai, kai įkūrė, tai visai kita. Kai kitas. įkūrė, tada ir sakai, tai, buvo malonu ataskaita daug žodžių. Taip pas mus, kad kai įkūrė, suprantat, viskas buvo labai gerai, kai vadovų, pažiūrėjau, įkūrė, bet mes važiuom ant entuziazmo ir ant tikėjimo, kad vis tik ta situacija bus nu, geresnė. Fondų jie įsikūrė kelius šimtų metų neturi, tai vadinasi ne? patys kapitalo, kuris darytų pinigus neturi. Tai iš ko tada universitetai ja, gyventi? Iš... Va, jie gauna, žinoma, nemažai. Studentus priminėjai. Studentų. studentų. Nu, ir, kai tu studentus priminėjai, ankiokio tau gaunasi, atsiprašau, bet vieno tai. universitetų pavyzdys Vilniuje, kuris pakeitęs yra penkis ar šešis pavadinimų žodžių. Ir, tai. ir nu, neminėsim jo blogojo žodžių. Lachotronas. Tai jie tikrai gerai pinigus darė. Mm. Tai čia ne universitetas. Tai čia, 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 čia kažkas kito. Uh, universitetas tai yra institucija, kuri uh, puosė ir stiprina savo reputaciją. Reputacija universitetų yra visoko pagrindas. Jie labiausiai, ką saugo, tai yra reputacija. Kodėl? Todėl, kad reputacija užtikrina akademinio personalo ateimą nemažai dalimi. Pinigai ir reputacija. Ir studentų. Studentai įdirbė. Jie... Čia gaunasi kaip, kaip skelbimų portalo problema, kai tau reikia ir pirkėjai, ir, pirkėja, ir pardavėjai pasikviesti tuo pačiu metu, o tu neturi nieko. Tai paskui visą tai irgi neturi žodžių nei įdirbių, nei dėstytojų, nei studentų žodžių, mhm. visus reikia kviesti žodžiu. Tai reikia. Už ką? Reikia kviesti, už ką. Uh. Nu, investicijos pritraukiamos, bet kokia atveju, nes universitetas tai nėra ta vieta, kur lėlėsi tai danguje. Bet tai vis tiek reikia, reikia daryti tą žodžių universitetą, kuris parodytų investuotojams, kad mes per 20 metų sukursim kažką, kas atneš... Atnešim Atnešim taip, o, o ilgai veikiantys universitetai jau tai daro. Ir jie yra tą sukūrę, ir jie turi backgroundą, turi savo istoriją ryšių su įvairiom struktūrom, verslo, visuomenės ir taip toliau. Tai čia taip supraskai, supras... kad mūsų universitetai turėtų ateiti pas mūsų verslo gigantus jaunuosius ir sakyti, klausykit, jūs dar gyvosit dešimt metų. Gyvosit, greičiausiai žodžiu, tai būks malonus. Mm. Aš sakyčiau, tai, tas procesas gali iš kitos pusės. E, e, iš pačių tų mūsų įvairių inovatyvių e, na, pramonės sektorių. E, o kaip, pažiūrėjau, biomedicina, taip ir atsitiko. O kodėl biomedicina Lietuvoje neblogai atrodo? O todėl, kad iš tikrųjų besikuriant įmonėms e, kilo poreikis plėtoti mokslinius projektus. Juk reikia aiškiai suvokti, universitetas, o to mes nepasakėm, tai nėra mokslo įstaiga. Mokslo mokymo įstaiga. Studentai nesvarbiausia. Studentai nesvarbiausia. Studentai prisišlėję prie tų akademinių bendruomenių, kurios vykdo konkrečiai aiškius projektus. Tiriamosius, mokslius. Tai gali būti ir taikomi, ir fundamentalūs tyrimai, visokie. Ir tie projektai vyksta mm, kooperuojantis, ne konkuruojantis, bet kooperuojantis. Bolonijos procesų esmė - užtikrinti universitetų integralumą ir kooperatyvumą. Nes ne vienas universitetas negali užsitikrinti pilnai visos savo bazės mokslo - fizikinių laboratorijų, cheminių, ten visokių reaktyvų, visokių tų, suprantamas, kolaiderių ir taip toliau ir panašiai. Jie to negali. Tiesiog todėl reikia jungtis, reikia veikti iš vien, bendrai skaidriai maksimaliai ir tokiu būdu nekonkuruoti, bet užtikrinti per kooperaciją, per integraciją maksimaliai gerą rezultatą. Bolonijos proceso esmė ir buvo būtent šis tikslas, kad integruoti mokslo tą visą erdvę. Į visas rytis. Su humanitarnis, socialinis mokslas čia truputėlį atskra istorija, bet visų pirma, aišku, tie tiksliai, tikrieji mokslai, jie būtent vertinami šitaip. Ir aišku, kad yra gausybė įmonių, gausybė įvairių struktūrų, kurios suinteresuotos aukštuosiam technologijam, kurios suinteresuotos biomedicinos reikalai, nu, iš žodžio, daugybės sektoriu. Ir jie, žinoma, ten nori matyti tą būsimą savo personalą, kuris ateis pas juos. Taip, ir noriu, va, aš duosiu pavyzdį. Aš mm -hmm. turiu gerą, gerą savo bičiulį, kuris vienam universitetė dėsto vieną tikslų dalyką, nesu ne mm -hmm. konkretinsiu. Ir jis man sako, kad N metų iš eilės prastėja. Prastėja, mm -hmm. žodžiu, tie studentai, nors, nors realiai jis dėsto tą dalyką, kurio remiasi visi mūsų naujieji verslo gigantai. Tapas metai yra mm -hmm. jiems būtinas reikalas, žodžiu. Aš kalbu apie asme, informatikus ruošius. Tai asme, kur čia ta kooperacija, va, kur čia tas žodžius. Aiškės nėra, nėra, arba nepakankam. Suprantat, juk universitetai ir tos pačius studentus atsirink. Turi atsirinkti, turi būti normalus konkursais. Uh, Nes užmen... anksčiau, sakė, būdavo, pavyzdžiui, studentų į vieną vietą konkurso, dabar jų nesurinka tiek, kiek yra vietos. O todėl, kad tie studentai dabar uh, turi, turi alternatyvas. Ir jie, pavyzdžiui, važiuoja studijuoti užsienį. Pavyzdžiui, studijuoti už ne tą pačią informatiką, suranda tam kokį Skandinavijos, Britanijos universitetą ir ten važiuoja. Nes, suprantat, pas mus kas atsitiko? Studijų kaina išaugo žiauriai. Studijos universitete pabrangų. Dėstyto atlyginimai. Liko <laughs> fakštai ten, kuri buvo prieš dešimt metų. Beveik plus minus. Nu, mes matėm, ne, 600 eurų ten, docentai ten sutarybių. protestavo rugsė pirmo, nu, kažkoks kažkoks. Plus administracinės išlaidos siubingos, tas užbūrokratizavimas, universitetai žiauriai užbūrokratizuoti. Ten labai daug to, apie Referentai ką mes kalbame, vis mankė, sekret... suprantat, juk dėja, bet tas nu, vat, nepotizmo ne, vat, klausimas, jis juk yra visuotinis Lietuvoje. Saviškiai visur ir ten gimnės artimiai dinastijos, juk dažnai tai būna, kad tėvas profesorius ir sūnus profesorius, ir anukas profesorius, ir pronukis, ir pronukio ten žmona irgi. Profesorius. Ir jiems jiems reikia kažkokių pareigų, nu kokie profesoriai. Spragtat, kai tu gyveni nekonkurencingoje aplinkoje? Nu, tai va, tas dinastijos turi, aš manau, labai neblogas perspektyvas. Tik tai, suprantat, čia kaip su tais parazitais, ne, galima užgraužti galiausiai tą medį, tą amarų, apie jas medis, jis galiausiai užsilenks. Ir, ir mes paskui matome, ai, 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 optimizavimas tinklo, ai, kur jis ateina, tas optimizavimas tinklo. Suprantat, va, čia ir ateina, kad piragas tai susitraukia. Kad studentų tainier, žmonės, tai nėra, žmonės ten nenori mokytis, net ir tie, kurie mokėjo už mokslo, dundukai, kurie įsivaizdavo, kad, ⁇ u, koks didelis, gražus fasadas, ⁇ u, kokia biblioteka, koks... Net ant, ir tie, ne ar... tie galvoja, blin, o tai, o kas ten moko iš jūs? O ten tas, va, tas, man, anūkas ten, ar promukas, ar, o kas jie čia tokie iš jūs? O, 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 o ten koks va, užsienietis, nežinia iš kur atsiradęs, irgi aš, aš nepamiršiu, tu tarpiniu vienu konkursu, ten rektorius pareigom, kai ten tarptautinis konkursas buvo vienas rektorius, kad tas, kuris bus, ir, ir kažkokie, tam, kad būtų tarptautinis konkursas, kažkokį priprašė ant iš Maltos, kad atvažiuotų, nu, tipo, paduotų dokumentus, kad, nu, paduotų dokumentus, tai, u, tarptautinis konkursas. Suprant, tai yra absoliuti profanacija. Tas užburokratizavimas, tas susijimas su valstybė maksimaliai, Seimas tygėjas ten tų universitetų, Jis paskatino tos universitetus virstienu tiesiog kažkokių valdiškų įstaigų filialais. Na, bet Bernardai, vat, iš jūsų klausimų, tai kai yra pasiektas šitas jodosios kilės lygis, tai tu tai, nu, taip. Ka kaip kaip tuos universitetus krapštyti, žodžiu, aš tada žinojau, kad valgymo reikia. Aš tada, kai skvernelės vykdė tą optimizaciją, iš karto sakiau, jūs reikia visus uždaryti. Reikia visus universitetus uždaryti ir pradėti kurti nuo nulio. Tiesiog. Jūs tai reikia uždaryti. Bet dabar įsivaizduokite, koks kiltų šaršalas, jeigu pasakytumėt, noriu uždaryti, na, nu, įsivaizduokime, VAU. Uždaryti VAU ir įkurti naują VAU. Tiesiog, kaip darė Sakašvilis savo laikų Gruzijoje, kaip vykdė reformą. Ta, tai čia gal nereikia net uždaryti, čia tiesiog, na, nu, Stavas. Št... Jis, va, tai jis ką padarė, jis atleido, visus policininkus iš karto atleido iš darbo. Ir paskui pakvietėsi iš užsienio. Policijos specialistus, nu, ten iš Olandijos, padarė optimizaciją, kiek čia reikia tų hmm, pareigūnų, pasirodė jų reikia maždaug 7 kartais mažiau, mhm. biudžetas liko tas pats praktiškai, atlyginimai išaugo 10 karto, konkursus padarė atranka, korupcijos Gruzijoje neliko per 2 metus. Iš labiausiai korumpuotos valstybės. O po to vaikina žmonės. O po to jį sugraužė Putinas. Jis sugraužė Putinas per karą 2008. Tiesiog jis negalėjo pakešti šito. Tai yra gyvas priekaištas to, kad gali būti kitaip. Suprantat, kad galima gyventi ir be korupcijos. Na, todėl aš matyčiau vienintelį kelią Lietuvoje. Bet jeigu, jeigu vieną universitetą Lietuvoje va, tokiu būdu pradėtų tvarkyti, gal kiti, tada patys peršitvarkytų žodžiu. ISM buvo toks universitetas, bet jis suėjo de facto. Jis buvo neblogas, norvegų tada valdomas, tartutinius standartus iš esmės atitinkantis. Po to ben, ten baigėsi, baigėsi privačios įmonės, galakūtai dačiūpų. Baigėsi dži džipų už 500 tūkstančių, ten, nu, kas katalų nupirko, iš kas nupirko. Ten, nu, žodžiu, nėra, esame. Patinka jums ar ne, iš kabai yra, bet esame, manau, to, kuris buvo anksčiau, jo tokio pavydo nebeliko, yra mūsų tarybinis lietuviškas. Nes institutas. Nes štai TSPM yra. <laughs> TSPM lygiai tas pats. Jo, čia ta pati partinė mokykla. Pagal savo, aš sakyčiau, idėjinę... Pusė, tai yra partinė mokykla, kaip savo laikų ideologinė kalvė. Žodžiu, su atitinkamu. Kaip jūs sakot, mes, mes klonuojam tai, ką mokam. Ką mokam, jo, nieko kito mes nemokam. Na, nu, suprantat, juk čia kaip su tuo Kalashniku, ar ne, išsiūmama mašinėlis fabriko, tu ne aš kiek nori tų detalių, galvoj, surinksis zinger, ne, susirinksis su, Kalashnikovu. Kaip tam anegdote. Gyvenam anegdote, suprantat. Todėl jeigu mes iš tikrųjų, vadovau, buvo. Tai Bernardai, išorinis iš valdymas vadinamas. Išorinis, aš kaip tarptautinis valdymas. Šiaip reikalinga, žinoma, politinė valia iš valstybės. E, tikra, normali... Poli... Matau, su kolegijom truputėlį kitai istorija. Kolegijos, tai yra tie koledžiai, jie arčiau įmonių, jie užtikrina tuo, na, nu, tai taip, žemėsnių ligmens personalų. Jie turėtų būti, jie turėtų užtikrinti. Inžinieriai, nu, tai yra aukšto mokslo įstaiga, bet tai truputėlį kitas segmentas. Ten yra praktinė pusė. Tai yra taikomiai dalykai. Tie, kurie, na, nu, ten... Nu, konkrečiai, va ten įmonėse, įstaigose, kuriuose ten jis darbuojasi žmonės prie kažkokio agregato, va jie ruošiami ir tai yra arčiau žemės. Ane? Pas mus, kuo žemiau, to geriau. Va, pavyzdžiui, pradžios mokyklos, darželį, mokyklos, gimnazijos. Darželis yra geriausia pasaulyje. Taip, darželis geriausia. Taip, ja, ir gimnazijos neblogai. O, o kai mes lypame į to paties viršutinio laiptelio, kur ten prestižas ir visa kita turėtų būti, ar ne, o šitą nieko nebeliekam. Todėl, kad iš tikrųjų pirmas dalykas, Pirago neužtenka visiems. O antras dalykas - sovietinis backgroundas, labai, labai komplikuotas. Plus požiūris valstybės atitinkamas į tas įstaigas buvo ir yra. Ir prieini tu tą liepto galą, anksčiau vėliau kažką daryti reikės, kai reikia iš tikrųjų, nu, labai rimtų perturkų. Likvidacija, kažsako, likviduotinių. Bet ar Bernarai iškart uždarimą jų... Ir ar, aš, ar, ar, ne, ar, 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 ar čia nebus taip, mm -hmm. kaip vat, jūs pamenėtų, pavyzdžiui, su parazitais ir medžiu. Nu, kaip tu, ta prasme, performuotosi parazita? Tačiau ne jisai persiformatoja tada, kai... Kūnas neišėjęs. Suprantate, amečio tada turi sėdėti ne tas parazitas, o draugelis, sakykime, na, kuris tenas nektaro valgo. Ne, be, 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 bet, mes, bet mes dabar turim ne, nedrągelį. Mes dabar turim nedrągelį, jūs o tie kūnai. Jie niekur, niekur neišėjęs. Vat, o, o, tai reikia jūs išvesdinti, suprantate. Kaip tos uh, milicininkus Grūzijoje, jūs tiesiog reikia išvesdinti. Uh, Nustoliu akademiniam jie, nebus jokio. <laughs> Žino, aš, pasakys... bet, dar, aš klausau jūsų ir aš galvoju, <laughs> kur plehavičius. <gibli> <gibli> Tos, aš ne, nu, scenarius vedo likto, aš atėjau dabar šaržuoju, bet... Ne, hačiuši, ir ne... Suprantate? Čia jau bendrom kontekste. Aš sakyčiau, Lietuvai užtektų dviejų normalių universitetų. Dviejų. Na nu, tai viskas ok. Bet... Užtektų, bet. Tas, kas yra dabar, tuo pagrindu, kuris yra dabar, aš visų pirma kalbu apie administravimą. Tu nieko nesukurs. Na, nu, tai jau, tai paliekam, a, pavyzdžiui, KTU ir, ir VAU. Nu, Sakykime taip, regioninis universitetas, regionuose dirbantis su filialais, jis gali apimti labai daug įvairių sričių, nesme, ir gali ir kleipėti, būti ir ten čiuliuose, ir kaune. Uh, Vilniaus universitas kaip, nu, na, jis manęs neįtikino. Vau ir, ir katau. Na, uh, nu, suprantat, uh, toje tai pačioje Anbritanijoje tų universitetų yra gyvas galas, yra pačiu įvairios. Yra, Oi, tai yra. yra tenais profanacija visiška. Bet suprantat, yra ir tie, kurie turi seną tradiciją ir kurie iš kur yra prestižni ir tokių yra kelios dešimtis. Tai bat, jie kompensuoja o, tą problemą pilnai ir dėl to, nu kas žino, tie supranta, kur reikia studijų. O tie, kas o tie, nežino, nežino, gali, tie, kas nežino gali, gali gauti tą poperį. Pavioniškų universitetų, aš žinau. <laughs> Apie <Absolute. laughs> tai, Peterborų. Apie tai, per du per šimtą. Pylio no. mokyka, aukštoji mokykla. No. <laughs> su irbais, su liūtais. Ir tas diplomas galisi susikišti. No. Va, Todėl mes galim Lietuvui turėti tokių visokių įstaigų, irgi tik ne valstybės biudžeto sąskaitą. Dabar mes tas pačias įstaigas turime su pripažįstamais diplomais, kabutėse pripažįstamais, na, nu, pripažįstamais, bet, na, nu, bet tokie sas diplomaitė vis tiek, užsieniečiai mes turime ne vieną istoriją, kai ten su mūsų tai diplomais užsienė... Jie nori patikrinti tos žmonės. Jo, diplomas, bet vis dėlto, nu ne Cambridge'as, nu, nu, nu ne Oxfordas, čia kažkoksia ulių universitetas. Janu, tai nu, taip, bet visi gali būti ulių. Bet visi Cambridge'as galvoja: tai negali būti tas neurologijas. Jie negali. Nu, tai tas sąrašas yra apie porą šimtų tų universitetų, kurie nekeliu jokių klausimų niekam. O, o va, mūsų yra, kam aš manau, 50-oji dempingas sąrašas. Todėl aš sakyčiau, jo, reikia visų pirma, kai aš kalbu apie tą, nu, tokį performatą, gal geriau sakyti, ne likvidaciją apie tai, kad reikia, žinoma, visų pirma, to administravimo modelio atsisakyti ir, aišku, bandyti kuo greičiau naikinti tuos visus krepšelius, tai visą sistemą, kuri buvo įdėkta iš principo įdingai mastant. Aš su Stepanavičiom tada esu kalbėjęs interviu ML projekto rėmose. Ir, na, nu, sakau, nu, nu, ne Maksimas, ir ne Rimiai universitetai. Jie negali konkuruoti su Masiuliu. O aš te bananas išsakau, o mes su Masiuliu. Jis mane žiūri ir aš matau, jisai, nu tu durniautų, aš geriau žinau, tu šiais susi niekas čia prieš mane. Bah, knygą paskaityk. Tai, wow. jis prestižinis studentas. Taip, tai, pas, absoliučiai, ne, absoliučiai, prestižinis. Wow, absoliučiai. Prestižinis. Taip, kad, žodžiu, whatiap. Um, ir jeigu vis dėlto mes sugebėtume kada nors. Um, užsiimti tą temą valstybės lygmenių, o tam reikia vis tik visuomenės, aš manau, labai rimto. Bet tam reikia, Bernarai, jūsų, tasme, tų, kurie universitetuose ir tų, kurie esate akademiniai terpiai, kad, kad jūs sakytumėt, na, nu, enough is enough. Na, nu, taip pat, kad tu ir neteis. Jūs suprantate, kad jie stengiasi išgyventi. Didžioji dauguma tų žmonių jūs, laikosi o... to su horio. O, a... va, mes... ka... ne, ne. tai, o jūs vadovau. Aš ne vadovauju. Aš tai vadovauju, aš pašaržuosiu. O jūs vadovauju, ten Bernaras čia dabar buvo, prieš, sakysim, prieš, prieš kelis metus. Švariplyis, mažekis, žodžiu ir liekis. Nesusiparėt, kaip padarys žodžiu. Ir vieną, pavyzdžiui, išmėtėte iš baršių iš vis žodžių. Ir ten, ten nesustarsite jokaip, nes visi yra vertikaliai įmontuoti. Sprendat, juk vertikaliai Lietuva eina per visur. Ne tik per savivaldybę, ten ne tik per valdžios įstaigas, tą subordinaciją, žingsnis į kairę, žingsnis į dešinę, šuvis ar ne, kontrolinis. Va, čia visur universitats lygiai taip pat. Sprendat, sistema sustiguota taip, kad tave gali visada išmesti. Bet kokių Momentu, tiesiog tu ant paukščių, paukščių teisėmis ten esi, nes, nes sistema juk buvo pradžioje lygtais tokio visai neblogo, du kartus praėjai konkursą, daugiau to konkurso nereikia, tu tiesiog tarsi sėdė jau be konkursų, tiesiog atestacija praėjai. Bet jie tada pradėjo daryti ką? Tada pradėjo neskat konkursų tiem, kurie vieną kartą jau jos praėjo, kad, kad, kad esant situacijai, tu galėtum jos tiesiog išmesti. Ir dirba žmonės pagal trumpalaikį sutartis. Pagal sutartis, pusėjai metų, metam. Kartais buvo istorijų, ten nežinau, nevadau ne, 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 ne kitur kažkur, rodai, kad ten tiesiog vasarai per, kad nereiktų atostoginių mokėti, tiesiog adios, vaik palsėk, nuo rugsėjo vėl priimsim, iki birželį dirbti, tada, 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 da, va, tokie dalykai dės tu į tada planuoti gyvenimą. O tai šiandien. niekai, o tu dėl, tu ką, supranti, tu visada esi pastatytas į tokią patį, kai tu um, neužtikrinęs dėl nieko. Ir aišku, tokiu situaciju tu ne tik nervuojiesi, bet ir vis tik, nu, stengiasi būti lojalus, kad tave nešpridolintų kiekvieną mažiausiai progą pasitaikius. Ir aišku, kad tokiu situaciju mokslas čia, nu, ne pirmoji vietoje, žinoma, o asmenių ryšiai, pagalba kažko vieno kitam, padarai paslaugų, nepadarai paslaugos, vienokios ar kitokios, o nepadarai paslaugos, žiūrėk, tave, jau į tave kreivai žiūri, o dar, dar kas nors ir, ir išmės, o pas tave įpotėka, o pas tave paskolą, o pas tave ten šeima, aha, buva, ir kur tau dėtis, ir ką tau daryti, ir koks tavo tada elgesys, ir tavo, kokia tavo laikysina. Sprandat, užsienio universitetus irgi to yra. Aš daug, vat, esu kalbėjęs ten ir Milano universitetai, ir Nu, Pagrindinė tenai, apie tai, kad ten žmonės irgi mėtomi vietomi, kad situacija ten dirbant yra nestabili. Bet pagalvė abišai kitokia. Bet, bet pagalvė kitokia. Pirmas dalykas, tu neuždirbi 600 eurų ar ten 1000. Na, uždirbi nu 5-7 kartus daug daugiau. Kitas dalykas, vis tik tu turi vis tik konkursinės pareigas. Da, tai tu esi konkursą praeistam, tam penkiem metam ir tu tuos penkis metus e, sąžiningai gauni, vienaip ar kitaip. Ir tau ta užtikrina ir kūvį, ir tavo darbo sąlygas, ir taip toliau. Ten administracinės pareigybės, nu ten yra kita istorija. Man ten sukundėsi vieną kolegę, kad va, jinai ten buvo katros vedėja, ir va, ten, žodžiu, reikėjo kažko kažkam, ir jie įva ir be kabineto dabar, ir, ir be vedėjo, be dėsto. O didesnį jūs nepamirškite, jis juk negauna algos vėdėjas, ar jis te gauna priedą. Jis tiesiog gauna priedą. 03, 05, ta, tu priedą tiesiog. Va, ir čia irgi tokia situacija įdomi. Bet kokiu atveju aš iš visų nemanau, kad reikalinga va, tokia sistema kaip dabar tų dekanų, prorektorių, kaip va, kitur. Studentai turėtų daugelį darbuotliktų. Tiesiog nereikalingos tos pareigybės. Sprendot, jos užborokrutizuoja ir jos daro tą visą vidinę administracinę sistemą neskaidrę. Skaidrumo trūksta. Neskaidri sistema skatina problemas, nemaža dalimi. Sustarimo uždarų durų. Plus tas centralizuotas finansavimas. Labai užcentralizuotas, kai tiesiog va, tie pinigai taip eina. O tas iš studentų, ne, tarsi ekstra. Čia reikia visą šitą performatą, visą reikia keisti. Bet Bernard, gerai, dar vienas toks momentas. O tai ką daryti su tais humanitarniais socialiniais mokslais, pavyzdžiui? kurie yra svarbus, galbūt tik tai lietuvai, kai kurie žodžiai, bet svarbus. Jie visada po daugros vietą. Ir, ir užsienio universitetuose irgi. Tai yra po daugros vietą esantis dalykai, mhm. disciplinos. Ir jo, čia tiesiog yra, kaip paskaiti, iš to pilietinio suvokimo, kad reikia. Aukštesnio, kad reikia, kad tai yra mūsų kultūra, kad tai yra sfera, kuri neduoda tarsi tiesiog nesnaudos ir gražos, bet duoda ilgalaikę. Mhm. Formuoja tam tikrą žmonių visumą, tam tikrą va, tą identitetą, tam tikrą atmintį ir kitus dalykus, kurie būtini, bet kuriai moderniai vakarų demokratiniai, visuomeniai, kad be to niekaip. Socialiniai, politiniai mokslai, uh, humanitariniai mokslai, jų svarbos suvokimas vis tik ateina tame tarpe iš bendromeniškumo, iš pilietiškumo. Uh, nes tie žmonės, kurie nuo mažumės vat, dirba pilietinėse bendruomenėse, miestuose, tuose komunuose ir kitur, jų suvokimas šito prioriteto, jis yra, nu, kaip sakyti, nuo motinos pienų. Jis ateina su tą mintim, kad nu, tai yra viena iš svarbiausių sferų veiklos tai užtikrina galiausiai ir kitų mokslų arba, pažanga, poreikį, management kokybę. Juk tie dalykai yra absoliučiai integralūs. Ir va, to mūsų krašte labai trūksta, to suvokimo. Pas mus tai tiesiog žodžio, podukros vietoje, suprantat, kaip ta pelenė, va, ta, ta disciplina, nu, tai metalinis. Jie tiesiog žodžio prasme yra toje pozicijoje. Todėl, kad bendrais. Na, nu, bet pas mus, kai, kai viskas yra taip, kaip yra, ir valstybė, grepšeliai ten Kaip minėjom, partinė mokykla. Tai nu, jie, mokyklą, jie, jie gali tą žema gauti ir. ir... Tai vat, taip, ir sėdint tos dotacijos, tam mintim, kad baigęs tu tą įstaigą dirbsi kokiu nors ministerijos sekretoriumi ar kuo nors, ir tau bus viskas gerai. Tu gausi ten tos 500 ant popieriaus, kiek ar ne, jie ten įvairiai gauna, ir, ir bus viskas gerai. Ir tu dirbsi kam, tu dirbsi, žinoma, savo. Ir tai grupiai nedideliai žmonių, kurie nu, tas įstaigas laiko jau kaip savo namais. Na, nu, bet Bernardai, čia, čia mes turime matyti įeiti į tą daržą, kad mesgi turim renkamus politikus, kurie ateina iš mūsų žodžių. Taip, prie kažkokios. Kurie, kurie turėtų čia stoti mūrų žodžiu ir, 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 ir daryti dalykus žodžiu. Jie nejaučia tos mūrų, todėl kad jie nejaučia tos pačios pilietinės visuomenės atsakymo į pakaušį. Sprendat, sistema gali funkcionuoti tuo atveju, jeigu ta pilietinė visuomenė yra jau subrendus, stipriai. Mes pritupėsim, suprantat, mes pritutysim. Gali būti, kad bus nu, lietuviai, jau galbūt ir šiek tiek nu, judaudžiai, išpažins islamą, bet bus lietuviai, turamiai, aš jo atveju nesakau, kad tai blogai, jūs neprimestat man vertinimų. Aš nesakau tai, kad blogai ar gerai, aš kaip antropologas sakau, saloje bus šitaip, nes procesai, kuriuos mes matom dabar, tai yra, tai yra taškai, per kuriuos mes brėžiam tiesesą. Mes suprantam, kad vat, eina ten. Bus, Okupatijos. Nu, to, Ir tokia demografija, tu čia nebūsi. Tokia nieko, demografijos nebūsi, tu nu. čia nebūsi. Čia reikia klausyti tų, kas ten tas džiugelis kalbėjo. Nesu, kad tu sumirtietu nebaigęs. Bet jis viską teisingai sako. Jis sako teisingai, taip. Jums, jums nepatinka džiugelis. Bet jų mintis yra. Okay. Čia, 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 kurie, čia kuria dalyvauja jo minti konkrečiai? Kad tai... jis pasakė jo, kad be imigracijos su demografija bus šokiai. Nu, iš esmės, tai aš labai suprastinas, sakau. Bet mintis buvo tokia: kad šita mintis yra seniai narpliuojama mūsų liberalų žodžiu. Jeigu jūs nesugebat užtikrinti gimstamumo normalių. Ne stalygų... čia, bet Bernarai, jūs suprantate, kad čia nu. Aha, jeigu jūs nesugebate pakeisti, galima pakeisti. Pakeist, pakeist. Viskas, viskas suprantat, ateities nėra viena. Kaip ten, no fate, kaip tą. Pamat, na? Terminator 2. No fate. Ne, va, no fate, bet jeigu taip ir toliau, nu tai žinokit, skainėtas savo pasims ir tu niekur nuo to nepabėgsi. Ir skainėto rezultate veiklos mes gatvėse matysim tos cyborgus, tam vaikščiosi, kaip tam ketvirtam terminatoriai, tam važinėsiu fūrų. Aš jį tai bus. Va, jeigu, na, nu, sakau, jeigu jūs norite kažkaip kitaip, kad ne cyborgai raudono mokymo, o kiti būtų, tai tada jūs žiūrėkit. Tai vėlgi situaciją. mes atsirėmėm, kad iš politikų tikėtis kažko ne, neįmanoma tol, kol... Kol nebus visuomenės suvokimas, kad reikia čia kažką daryti. Pavyzdžiui, užsiimti socialinės reikės, nuo ko mes pradėjome, mokesčių sistema turi padėti. Tiem, kurie pavyzdžiui, ne, augina vaikus. O pas mus juk kas skurdžiausi? Daugia vaikės šeimos. Pas mus apie mažumas mėgstama labai pakalbėti. Na, apie skriaudžiamas mažumas. Ypač apie vieną, kurios yra ten daug dėvė 3-4 procentai. O kur yra didžiosios mažumos? Taip, jūs drįstate dar mažumos. Na, bet nu ką drįstate? Tai yra statistika, elementari. Statistika, taip, aš nieko nesakau, reikia jiems teisų, visiems reikia teisų, kalbos nėra, bet tų prioritėtų sąrašė, nu turėtų būti egzistencinė prasme žiūrint, nu aš sakyčiau, jauno šeimos su daug vaikų, kurios gimdo nepaisant nieko, jiems reikia užtikrinti normalias sąlygas, kad motina ir tėvas nelakstytų per penkis darbus bandydami kaip nors išgyventi ir tie vaikai palikti be priežiūros. Ane? Reikia surasti būdų, kaip, pavyzdžiui, Anglijoje yra padaryta. Kai ten, pavyzdžiui, gerai. Vat, Čia kur, ką, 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 Dažnai istorija, dažnai um, Angliuje tu gauni socialinį būstą tai iš karto - namą. Gaunis. Aš tokiu atveju... Namą žiniau, jau nebegauni, tai jau nu kažkaip. Bet jo, nu gaudo namai, net, net vis be pilietybės žmonės. Tuo tai ja. laiku lietuviai gavo tik tai. Ir, ir tokių atvejų ne vienas, ne du, net ne dešimt, jų daugiau. Nu gerai, nesvarbu, bet socialinės, tos visos garantijos teisės m, išmokos. Vat, čia yra vis dėlto investicija į ateitį, iš čia kaip nori. Nes tie vaikai užauga, jie yra mūsų visuomenė ir jie tie žmonės, kurie kurs. Ta bendra gėri. Jeigu tu jos palieki, tiesiog o, be jokios empatijos. Be, čia tas pats kaip 30 procentų, kodėl jūs galime. Ir mes čia kalbam ne apie 10, mes čia apie daugiau kalbam. Ta, tos mažumas, saliginės mažumas, genderinės mažumas. Mes, wow, moterų teis, na, va, moterų teisė, na, čia visi, oi, čia tas Stambulo Stambul konvencija dalis istorijos, o kad, pavyzdžiui, yra iš tikrųjų diskriminacija. Tai faktas, Lietuvoje požiūris į moteris yra nusiaubingas, jis tas blogai, ta prasme, tradicionalistinis. Aš visada pabrėžiau, mums reikia ne apie tradicinę šeimą kalbėti, o apie, apie krikščionišką šeimą. Krikščioniško šeimoje niekada nebus. Į moterį požiūris kaip į antrarūšę. O pas mus dėja visada tai buvo. Čia matai dar ir patikslinti, kad į protestantišką? Ne, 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 ne. ne normaliai krikščioniška šeima, kad katalikiškoje šeimoje lygiai tas pats du subjektai. Subjektiškumas moters nuo vidurumžių tai buvo ir niekas. Čia jokių klausimų nekėlė, vakarų civilizacijos pagrindas tame tarpia moterų teisės, jos kaip subjekto valdovė, piliečiai mininkai ir taip, visa tai buvo, visa tai per apšvietą atitį, nors problemų ir ten yra, tai pačiu Danijui apklausos, nu, apklaus, nu, tyrimai rodo, kad moteris uždirba ten 6-7 procentų mažiau negu vyru už tos pačius darbininkus. Danijui, kuriam buvo 6, 6 procentai čia. Oh. Toks, sakyčiau, nu, panašiai, Aš sakau, čia dar vat, su mumis net vykne išeina, čia pas mus, prašau, dauguma moterų uždirba ketvirčiu mažiau negu vyru už tos pačius darbus. Dauguma, absoliuti dauguma. Bet darbdavys A, nori apsidrausti. Daug, darbdavys, tai vat, jis užturi to sovietinio lygiai išškumo, kad moteris kaip vyras, asfaltą ten deda, negimdo, suprantate, tas lygiai išškumo suvokimas net netiesi iki galo pas mus. Suvokimas to, kad lygiai išškumas tai nėra. Yra kaip kurs ložiai galvas, nukuo plovas, nukuo plovas. O kad yra ypatingi poreikiai. Lygybė išškumas reiškia atsižvelgimas į poreikius. Tu pačio genderinu, mūriu poreikia, moterų poreikia, tokie, jie čia apie dienų tas atostogas dabar kalba. Oke, okay, irgi, irgi vienas iš to, ką jis su įronė žiūri. Nu pala, bet tai yra klausimas netoks jau paprastas, kaip atrodo, iš pirmo žvilgsnio, kas susiduria tą ta žinią. Tai va, todėl, todėl čia dar irgi nėra tyrvonis. Pradedant, mes esame tuos situacijos kurie, nu, dar tik tai pradžioje, ta pradžia. Mums dar reikia labai ilgą kelią nuėti. Sprendat, vat, ktsuliuot, nihilistai, pesimistai. Tai, kad mes sakom, kad mes kelio pradžioj, kad per 30 metų mes buksavom, tai čia nigilin, tai ką, jūs tai būklu tikitės, kad tiesiog kažkas kaip dauseks machina nusileidęs čia viskas su dėlios, su rukos ir jūs išgelbės, nu ne, reikia dirbti, reikia stengtis, dievas irgi padeda tiem, kurie stengiasi, ar ne? Tu nors loterijos bilietą nusipirka, nu kaip tam anegdote, nu dievė, nu duok man pergalę loterijai, nu gali, nu laimėti loterijai. Na, dėl, nu tu klausai, ką, nu tu biletą nusipirk, tu mat, nu jūs biletą nors nusipirkit, tai mat, biletą reikia nusipirkti, nu kaip minimu, suprantat. Ir tie universitetai, tos mūsų valdžios įstaigos ir visa kita, tai nėra ufanautai. Jie iš šitos pačios visuomenės ir jie tiesiog simptomai to, ką mes turime. Po, kaip mes gyvename. Kitaip ir beveik. Na, čia aš kai klausau, tai va, kai mes kalbame apie universitetų žodžiu, tarkim, ten performatavimą. Taip. Tai čia tas žodis tiktų beveik visiems sektoriams, tik tai kaip tai padaryta. Ah, tai va turi būti politinė valia, tam reikalinga politinė valia, bet ta politinė valia, ne gentilo tipo politinė valia, na, nu, kai ten šuostus moklė. Čia, čia, čia kita politinės valios forma, saprato. Čia mes ją ja, čia... ja, iškėlėme. Už kabučių. Na. Užskliaustum. Va, o politinė valia, kuri motivuota pačios pilietinės visuomenės, turi būti susiformavusi pakankamai tvirta, institucionalizuota, reflektuojanti pilietinę bendruomenę, kritinius masės. Mes tuo keliu einam. Mes lypam po truputį per tą maslo piramidę, po truputį lypam keturiom, ten ropojam ir vis tik tame tarpe tas faktas, kad geriau gyvenančių žmonių randasi dėsnis nuošimtis, vis tik bendrai kaip yra. Kiekybė perinant į kokybę, na, o ta kiekybė ji anksčiau ir vėliau perina į kokybę, į pilietinį suomės kokybę. Bet tai ilgas procesas, suprantate, nėra stebuklų, negali viskas įvykti greitai. Ant entuzijazmo čia nenuvažiuosiu. Bet bernarai, jūs sakote, kad, na, nu, okei. Okay. Bet ar gali tai būt, kad šita kiekybė neperleps į kokybę, o kažkokį kitą o alcheminį veiksmą atliks ir įvyks, tai, nežinau, tirpalonų sėdimas ar kažkas iškil. Paprastai tai būna dėl išorinių veiksmų. Dėl karų, marų, supratai, dėl išorinių. Taip, tikėti beribę evoliuciją socialinę yra keilystė, žinoma, kad žmogus evoliucionuojantis, pastovi, tobulėjantis, bet paprastas gyvenimas, tas toks paprastas, rutiniškas gyvenimas, kai tu neoperuoji ten savo, tam demokratija, autoritarizmas, tol... tiesiog gyvenimas, jis visada savo įmam. Čia kaip upės vaga, jie randa kur, na, randa savo kelią. Žodžiu, tai irgi lygiai ta pati istorija. Vis tik visuomenės žmonės, jie vienai per kitaip randa būdų, žinok, pirmien, tai išlėto. Aš ką aš noriu pasakyti, jūs neįžvelgėt demokratijos erozijos ar degradacijos ar kažkokių požymių. Po, ne, tai čia, jūs suprantate, nu, kaip gali degroti tai, ko mes kūrimo procese dar esame. Mes tai dar kūrėm, suprantat, pas, pas mus buvo tiesiog uh, pakabintas plakatas. Vienas nukabintas, demokratija. Parašyti demokratiją, liberalį demokratiją, liberalį demokratiją. Kabo plakatas didelis gražus, bet pradėjo apiplišinėti, ten siūlai, žinot, išlindo kažkur atsirašę, vėjas, ten kėdėna. Tai plakatas, jo, jisai plazdam, plyšta po truputį, bet turinio kaip nebuvo, tai ir nėra, suprantat, turinio nevo. Apie tai mes dažnai vat, kalbam prisimindami mūsų, mūsų klasikus jau aukščia laikinius, kurie kėlė tos minimalios demokratijos problemų Lietuvoje, kad Lietuvoje mes turime taip formaliai Įtvirtintas nuostatas, kurios atitinka. Na, va, forma. Forma. Bet turinio. Turinio nėra. E, mes kalbame apie visuomenę pilietinę, bet tai yra tiesiog žodis. E, o dar vienas tūrinys? plakatas. Taip yra plakatas. Turinio nėra. Turinį reikia kurti. Suprantat, užpildyti turinį. Mes <coughs> galim kalbėti tik apie tos formos įrimą šiokį tokį. Vat tų va, visokių ten plakatų, tų, tų, tų iškabų. Jo, jos nušiūro. Jos nušiūro. Ta, bet, Bernardai, prie ko aš linkiu, jūs kalbate apie negatyvią atranką dažnai. Tai. Mes kalbam, šalia jūs sakot, kad mhm. laikas, kiekybė perės galbūt į kokybę. Ar, tai čia, yra, ar čia ne paradoksas? Ne. Yra dvi, <glove> dvi Lietuvos. Yra viena Lietuva, ta, kuri a, iš tikrųjų a, no, mažumai, ta, kuri. M, turi daug pinigų ir turi, žinoma, didžiulį įtaką politiką. Birokratinė, nomenklatūrinė Lietuva, vadinkim, kaip norit. Ten mes stebim degradaciją, nemažai dėl to, kad jie yra atskirai. Atskirai nuo tos antros Lietuvos. Ta antra Lietuva, antra Lietuva irgi nedžiugina. Irgi nedžiugina, nes joje permainos vyksta labai išlietų. Joje vyksta ir nu, rūgimo procesai, procesai. Mes matėm kai kurių rūgimo procesų pasireiškimų, na, kaip ten antai va, vakar teisme kažkoks maršistas pasakė, rusai visus vis tiek užkariaus. Nu, na, girdėm, čia irgi to rūgimo proceso. Tokie. Negirdėjau, A, bet gal ir geriau. Jojo jau buvo, buvo. Čia kuris tai pasakė? Net nepamirštu, kažkuris ten, ten žiniaselnus skambėjo, nefiksuoja aštu veikėjų tenais. Tikrai ne celofanas. Celofanas. <laughs> kai kas prezidentą. Negražiai pasiuntė, nu, nesmė. Bet reikia suvokti, kad toje mūsų antroje Lietuvoje, toje, kuri vis tik maksimum ką gali padaryti savo dėl kokybiškų niuaną parametrų, tai nubalsuoti. Nubalsuoti rinkimuose, tokiu būdu užtikrinant minimalę demokratiją, ne, apie ką kalba mūsų šaunus klasikai, tame tarp ir Kulakauskas. Jie transformuojasi, keičiasi iš Lietuvos. Ta kokybė dar netėjo jos, na, viduje. Mhm. Dar, dar lypa, jie tą piramidį, joje vyksta procesai. Turtėja ta antroji Lietuva, turtėja, turtėja, labai netolygiai. Bet ta pirmoji nomenklatūrinė, sakykime, ta pirmoji, kuri turi daug svertų kontroliuoti valdžią, kuri turi įtaką, turi, na, nu, suprantat, ta, kuri savo laiku buvo prioritėtas dar lūbio, na, va, stambus kapitalas. Na, jau, jau, jau. Bet, bet ar nėra taip, kad čia per mažai turėtų mes supjaustom, žodžiu, ar, mm. kaip sakant, yra tai po paprastų sluoksnių? Ne... Su paprastam, žinoma. Mes supaprastam, čia yra redukcija visada. Bet kokia analizė jį numato redukcija. Čia tu be šito niekip. Net ir mūsų e, jau visiški tie korifei, praeities Dakartai, visi jie irgi griežino redukciją. Taip, kad čia mes būtami jų akivaizdui tiesiog vargo pelėmis. Tai šis e, tiesiog vos vos savo tom keliom smegenų e, puseliam judinam. O kai kurie dešinė, kai kurie kairė iš viso, ne, būna ir taip. Va. Todėl aišku, kad tie procesai, jie, aš manau, visų pirma antrosios Lietuvos saliginai vadina viduje įvykstantis jie nulems ateitį. Nes ta pirmo pirmas dalykas yra mažesnė gerokai ir jį priklauso nuo tos antros. Jis tiesiogiai priklauso. Ir ką reiškia antros. priklauso, priklauso nuo to? Priklauso finansiškai, priklauso resursiškai, visom prasmėm priklauso. A, aš nenoriu sakyti, jį parazituoja <laughs> ant tos pirmos. Na, nu, tam, tam tikra prasme jo. Nes antroji iš to, suprantate, nėra simbiozės. Tu prant, turi, nu, šiaip paprastai yra tokia simbiozė. Ir grybas, ir medės turi būti patenkinti. Taip, nu, yra valdžia, taip, yra pilietinė visuomenė. Tai kaip du atsvaros tokie, na, poliai. O valdžia jį realizuoja tam tikrus projektus ir duoda naudą tai visuomenė, o visuomenė mokėdama mokesčių, suprasdama to, kad va, tai viskas reikalinga, na, pasistalimas, tas solidarumas. Jie ja, du tą valdžią irgi išlaiko ir tos projektus finansuoja iš savo mokesčių nemažai dalimi vat, kalbėjimo manierą tarp halopo ir, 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 ir pono. Nu, vat, tas, kuris ponas stovi, atinkama manierą kalba, kai kurie ministrai labai gerai valdė tą manierą kalbėti, ne tik šitos vyriausybės, bet ir kitų vyriausybė ministrai. Čia, suprantat, pas mus yra toks kažkoks irgi labai suprimityvintas požiūris į valdžią, kad, oi, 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 šita partija yra pati blogiausia, nieko panašaus. Da, jis, Mes turėsim progas aptarti ir apie Hebrytą. Ne, ne, Hebryt, ramiai. Visos tos, kurios valdžioj būna ir, ir daugumui, labai panašios. Estetiniai tie niuansai yra, kalbėjimo maniera gal kažkiek, bet iš principo. Tas pats. Ir tai yra rezultatas tos situacijos, to antrojo, to visuomenės Lietuvoje, kur yra dauguma. Jos pilietinė nebranda, jos galiausiai intelektualinis ligmo. Taip, būtų gerai, kad iš kažkur tai atsirastų super, super universitetė Lietuvoje, kaip, ne, kokios skraidančios lėkšnos leistų ir tilstiltų iš karto tos antros Lietuvos intelektualumą ir tai iš karto praregėtų, vakar reikia daryti, vakar reikia su valdžiai dirbti, vakar reikia kubanikuoti, bendrauti, kaip viską tvarkyti. Iškart įpūstų tą politinę valią, permainom. Bet ne, taip nesigauna, čia pasakosiu, tik tai gali būti tokie dalykai. Todėl pas mus viskas išlėto. Visuomenė, visuomenės raida, ji mm, taip pagreitėjo globaliais laikais, globalizacijos laikais, nes yra galiausiai iš užsienio ateinačios įtakos, yra migracija, yra kiti dalykai. Bet vis tik tas procesas, jis pereimo į kokybę yra ilgas ir sudėtingas. Todėl mums dar teks ilgai laukti to pereimo, to fazinio pereimo. Ar ilgai, ką jūs laukite? Jo, tuose. To, Ir dėl to aš sakau, kad visiškai realu po 50 metų uh, turėti kitokią visuomenę Lietuvoje. Ir, Čia po ir, 50 uh, ar po dar 20? Nu, plus minus, manau, manau vis dėlto ne po 20. Po 20 uh, permainos dar tiek nebus ryškios. Taip, uh, demografija turbūt kris, nu, tarps gyventojų skaičius kris, bet, mm, bet uh, jeigu kalbėti... Išoriškai, ne, pavyzdžiui, kiek bus islamo išpažįstančio, ne, lietuvių, va, tas nuošimtis, aš manau, tas pasimatys po 50 metų, arba budistų, gal nežinau, ten, ar ten na, kokių šinto išpažinėjų, ar kiek bus, sakykime, ten jodavodžių lietuvių, kiek bus galbūt ten... Azijos kilmės lietuvių. Jau dabar yra, bet, tai, va, kurį, bet aš čia klausiau interviu. Tiesa, tas žmogus atvažiavęs iš Indijos, jis į Indijos prekių parduotuvę, sakė, nebuvo dabar. Ir šeimais turi, jiems labai lietuvių patinka, ir vaikai jų lietuviai, gražus, nuostabus, taip... Na, nu, vidūnas pasakytų, grįžtam prie ištakų. Na, nu, taip, mūsų, Mahabharata, mes juk indauropiečiai. O ku tu, sparta, čia nereikia galvoti, kad mes ironizuojam. Ne, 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 absoliučiai ne. Aš neįronizuojam, net truputį. Aš suprantu, kad mes šitą temą labai nuodugniai panagrinėsim būtent tam renginyje, apie kurį mm. visi žino, nes iš svečių bus labai skirtingi požiūriai. Vieni nori kurti vienokią Lietuvą, kit, kitokie įsivaizduoja ir šiokią pa, pa, pasižiūrėjimą. Aš nevertinu to, nei blogai, nei geršakau, bet mane iš tikrųjų šokiravo tada, kai buvo, pamenat, incidentas su juododė Lietuvaitė, kažkokio sporto šventi, kai sutiko svečius oro uoste mergaitė, putiniais drabužiais, su duona, atrodo, druska, nu, juododė mergaitė, nu ir ką? Nu, ir aš pažįstu ir ne vieną mokinį, jau jaunolį, jodą. Šiandienų mokykloje tikrai mokyko. jau yra pakankamai. Ir jie visi yra tokie patys lietuviai, kaip ir tie, kurie yra nu, kitos odos palvos. Jokios, absoliučiai. Sprendat, čia yra tiesiog, aš sakyčiau, dar sovietmečio ateinantis toks nusiteikimas, toks suvokimas kažkoks, nes, nežinau, tai tos kraštutinis mano galvo. Nes, tai, ne, dar, kokia yra odos spalva, religija, viskas priklauso nuo socialumo tam tikrų parametrų, kokybės parametrų, va kur visai esme. Juk tos pačios visuomenės, nepriklausomai nuo odos spalvos, gali ginti labai skirtingai. Tie patys koriečiai, pasižiūrėkime, yra šiaurės, kur yra pietukai, ten tie patys žmonės, suprantat, ir tu palygi... Pagal DNR. Nu taip, absoliučiai ten net ir pagal DNR gali sakyti, kad Afrikoje lygiai ta pati istorija, yra pietų Afrika, pragyvenimo lygiai yra atitinkami ten ir tai yra juodaudžio valstybė. Ir pažangi technologiškai pakankamai improved ar na ir, ir netgi jis gerų universitetų tikrai ten yra, taip, taip yra universitetų gerų ir šiaip daug yra dalykų, kuriuos galima tik tai, tik tai sveikinti ir kurių siekti patiems, na, yra ten Centrinė Afrikos Respublika, na, tai nėra susiję jokių būdų nei ten su... Būtume dabar Madagaskarė, ar sėdėtume Madagaskaros, ar sėdėtume Madagaskarė dabar diskutuotume? Liūdėsio sala, ten priguošęs savo pridirbo. Va, taip, kad suma sumarom, aš sakyčiau, tas bijojimas permainų ir to, kad mes keisėmės, jis, na, nu, primena ludytus. Šiek tiek, kurie ten staklės bandė daužyti. Na, no, tai tai taip, mes, mes šitą, šitą reikalą aptarsime. No, tai aš nevertinu to, aš tiesiog konstatuoju, nu, jeigu jūs norite, kad būtų truputėlį kitaip, tai reikia kaip visko socialinę politiką stiguot ir tam, kažkaip tą gimstamumą didinti, kad tada su migracija kitaip bus, procesai jie yeah, yeah, kitaip ir galbūt tas įvyks, bet vėliau. Nu, galbūt nebus kažkokio šoko dideliu tenai, kad ten, otstaiga, tokius parmai, ten migrantų daug. Va, nes, tai nes... daro mums valstybė valdžia dabar, tasme, tokį aklimatizacijos procesą. Va, tai iš pirmo mm. artimesnius, žodžiu, kaimynus priima. Tai čia šis neapatikimas. Čia šis civilizacinė prasme, va, baltarusio, ukrainiečių atvykimas, jis nei Lenkijai, nei Vokietijai, nei Lietuvai nedaro didelio poveikio nes žmonės absoliučiai kultūriškai, tapiname iš tos pačios kultūros išrinės terpės. Sovietizmas, bet de, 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 pavyzdžiui, jo, bet čia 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 yra, ką jie atneša čia, koks klausimas, ar jie bet... yra. Taip, nes mes norime to kratyti, sovietizmo, o ne to mes, rusiškumo kažkokio. Jeigu mes ka, ne, padauginsim piliečių, kurie atneš mums rusiškį mirtį, vienokią ar kitokią į to formą. Žodžiu, įvesant antrą kalbą, čia mes visi labai bijom, mes mes lenkiškų pavardžių ar lenkiškų lentelių, bet gali būti, kad mes įkyrilįsą, mes įsiteisinsime. Todėl čia reikia žiūrėti, aš sakyčiau, plačiuotą situaciją. Mes per daug užsiengažuojam tojus rusų kalbos temai, nematydami tų sovietinių arba imperialistinių pernėtų momentų. Na, čia yra dalykai, nu kaip šalia, bet ne tas pats. Todėl jo, iššūki čia yra ir tame integracijoje. Jūs gaudę ne, ne, galbūt nepamatotų ne, ne, ne problemų, kurios yra Vilniuje. Pavyzdžiui, kai tu įsėdė žodžiu arba ateini ir tau sako... Labą dieną, bet... Labai dienį. Na, nu, taip, reikia dabar bendrauti kitą kalbą. Taip, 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 išėdė dalykai. Kauniai iš tikrųjų to yra mažiau. Mažiau, pasmena. bet, na, nu, čia kalbančių dabar žiūri ir ukriniškai, ir baltarusiai, ir rušiai yra padaugėję. Padaugėję, bet tas ja. pojūtis yra žvato. Todėl irgi reikia galvoti apie integraciją, reikia galvoti apie tai, kai mums ta, kaip mums ta visuomenė mūsų, na, nu, iš atveju... O, o, formuot politika, kokią, na, tą pačią socialinę, demografinę. Čia, čia yra apie ką galvoti, tam reikia irgi politinės valios. Sprendat, mes juk tą mūsų valdžios neįgalumą stebim dėl ko? Dėl to, kad jie tiesiog nejaučia pareigos dirbti. Na, jie tiesiog įsivaizduoja, kad no, jas... valdžia yra prizas. Valdžia yra prizas, mes laimim loterijai. Sprendat, jie eina rinkimus kaip loterijai, kaip, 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 kaip auksopodo. Ir, ir laimė auksopodą. Tai jie atitinkami elgiasi, nes jie tai priima, suprantate, ne kaip galimbe dirbti ir realizuoti kažkokias strategijas, bet kaip grinai vat, monetizuoti tą politinę galią, kuriems suteikia rinkėjas. O kodėl? O todėl, kad tas rinkėjas nusišalinam nuo visų procesų. O nu, tas posuvietinis rinkėjas Lietuvoje, jis nedalyvauja kaip subjektas. Jo nėra politikoje. Per organizacijas, per institucijas, jo nėra, jisai tiesiog sėdė ant sukultės ir laukė. Mes šiuo atveju, aš, aš tiesiog esu stebėtojas, aš tiesiog kavaišto puštą salas, tebiu konstatuoju. Nevertinu, gerai, blogai, tiesiog konstatuoju. Ir aš šitaip. Matome Sovkutę, matome sėdinčią tą antrąją Lietuvą ant Sovkutės. Yra pirmoji no, Sovkutė. Sovkutė sėdi, matai, ir, ir dalis ir pirmos Lietuvos salas. Gal, galbūt. Na, nu, jie ant sėdmačių sėdi. Jie, jie ant sėdmačių. <laughs> <laughs> jie ant kanapų Sovkučių nesėdi, ant sėdmačių su, su savo tamtą latė. <laughs> čia, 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 čia jau, <laughs> jau labai <laughs> klyšiškai bando. Aš čia atsakant, šaržuoj. <laughs> bet kokią atveju, bet kokią atveju, suprantam, Bet kol to perėjimo nebus, toje mūsų antroje Lietuvoje į kokybę pilietinę ir į tą, na, nu, į gebėjimą, na, vis tik tą pirmąją prispaustą, prispaust taip, kad ji vis tik iš tikrųjų tarnautų visiems ir bendram mūsų gėriui, nu, tol tikėtis, kad bus saldinių, saldinių karalystėje. Ne, manau, tai jau tai mes jau suprantame, kad nėra mentalinių Ir universitetų. Ir... Nėra mentalinių Va, pajėgumų, bet čia vienintelis dalykas, kad išlieka, tai nu, galbūt šiandien už proveržiai, ne mentaliniai, bet uh, jie. Mentaliniai pajėgumai užsiauginami. Mentaliniai pajėgumai užsiauginami, jeigu yra politinė valia. Kaip ir sakė. Ne... Jeigu yra politinė valia. O uh... politinės valios nėra intereso, kad, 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 interes. kad jie mm. užsiaugintų žodžiu, kad antroji lietuva užsiaugintų žodžiu kažkokią tai mentalinę. Nu, Pamatai didelį. Va, jie nemato tam interesu, ta prasme, kad, nu, žiūrėk, bus per daug protingi, tai ant galvos užlyps, ar ne? O irgi toks mąstymas yra, kad kuo jie ten visi, na, nu, tokie mažiau pažangus mentalinė prasme, tuo mums lengviau su jais tvarkytis. Ar ne? Bet tu, vat, čia klausimas iškilogės, ja. ar nebijoma, kad nu visgi gali sprogti? Va, čia. čia, čia Profti gali dalykai. Gali, nes mes matom tos simptomus. Ir buvo proveržų, žinoma. Buvo, buvo, buvo pruduberansų prasikalą. Ir va čia taip yra džiulis iššūkis mums turint omeny, kad tokie dalykai jie gali privesti prie egzistencijų paskui problemų. Va, ir čia tie visi dalykai susijęs su migracija mums pasirodys kaip toks, na, no, <laughs> smulkmena. Va, nes iš tikrųjų, kai ta konfrontacija pasiekia tam tikrą tašką, rybinį tašką, Na, jau ta ryba, kai jau tikrai apačios nenori, o viršus negali, tada jau aišku, gero nelauk. Aš nematau. Tokios situacijos, kaip sakyt, dabar, kad mm -hmm. va, kažkas tokio vyktų. Ne. Ar gerai, bet visgi yra per gerai, gerai žodžiu. Jo, yra saugikliai. Galiausiai vis tik nežiūrėsim, kaip šiais metais tos ekonomikos mūsų augimų bus. Bet kol pajamos nu, auga ir ten atsiranda daugiau žmonių, daugiau uždirbančių, nepaisant to, kad ir skurda, žinoma, labai daug. Na, nu, tai irgi nuima į tam, paplis emigracijos dar galimybės, ten, prasme, žmonės emigruoja vėl, ba, tai irgi prablasuoja kojomis ir tokiu būdu nu, užsitikrina gyvenimo kitų, kas mūsų visų prasme, esančių čia nėra gerai, o jų gyvenimo prasme, nu, turbūt jiems gal gerai, jie ten išvažiuoja ir gyvena, čia ir dabar jau ant visko gatavo, ten jau socialinės garantijos, tiesai jas karpo ten irgi, nes privažiuoja, <laughs> Va, bet, bet, nu, o ką daryti, tu negalėjai jų teikti irgi sakyt, kad va, kaip negražu, nu, o ką daryti. Žmogus vis tik turi vieną gyvenimą, jis nori jį nugyventi taip, kaip nori, nori gyventi kaip gali. Ir turi pasirinkti, tas, suprantat, nuima to sprogimo. Jis suprantat, kodėl sovietų sąjungas sprogo? Todėl, kad tai buvo... Šito ventiro nebuvo. Nebuvo. Šio ventiro, ta, ta Putinas labai gerai suprato. Jis, pavyzdžiui, vat, todėl ir niekada neribojo išvykimo. Jis va dabar tik tai pradeda, kai dėl tų visų mobilizacijos jo paranojo ten, na, na va, atsitiko tai, kas atsitiko, va, karas jo pradėtas agresyvus, va, jį, va, prie to privedė, na, prie tos minties, kad, va, taip reikia. Bet iki to, jeigu žiūrėti, tai stumė tos visus, stumė, Navalnos irgi, na, nu, jinų modi, aišku, bet irgi kiti stumėsios, kad jie, aš tikiu, šažiuoja, o su Vietų sąjunga buvo uždaryta visiškai ir todėl, aišku, na, jie pasimokė iš tą patį. Tai jau aš šitąją pasimokiau, kad kažkiek rinkos ekonomikos reikia, nu, kad nebūtų visai tam bado, nu, ir kad jie visi nepatenkinti čia žiauriai. Ne, nu, o pas mus, aišku, tai iki visiškai kitų lygmenių, bet taip pat ta migracija nuima įtampa iš dalies, o tie, kas yra, na, nu, socialinė prasme, visišką atskirti, nu, tai gyveno su būteliu. Ir irgi ten vargu ar ką nors pakeis. Ar su buteliu, ar dar blogiau, Na, mes matome, kas su narkomanija dedas, o tie socialiniai visi, tokie negerumai, kaip lipa iš, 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 iš tų visų pakampių. Ir net, ir jūs suprantat, jie pasiekė jau net ir visiškai nesocialias sferas, ne, kurios buvo mokyklas. Tam, tam, universitetus visur, kai ten, kur ten šeškiniai, ten narkomanai siauti, jau, na ten lakstur, kur jie ten, neminčiniai, jau tiesiog gatvėse su švinkštais. Tai taip, čia toks jokas prašymas. Aš suprantu, suprantu, suprant, čia absoliučiai, nes mes, prie, suprantat, čia irgi yra padarnystam tikrą prasme to to, kad o, tose paraštėse, poplintusiais, mes tam bandėm užkalt kažkokias problemas, nematyti jų, ten, žodžiu, užkišti visas skilės, ten kažkas. Kad, kad ne, jos neišlystų, žodžiu, žodžiu. išlystų, bet, nu, vėlgi. Iš, iš trupėjo kaiščiai. Ir ten kiekybė perenai kokybę, suprantate? Ir ten o, tie procesai galiausiai pasiekia tokį lygį, kad pralaužia. Ne, va, ir, ir, ir prasiveržia pas save. Ir tu supranti, kad kišdamas giliau tą rakštį, tu sukeli tiesiog sepsį organizme ir reikia dabar gydyt. Arba arba. Na, nu, kaip ir sakau, optimizmo gali būti ir čia. Na, nu, tas organizmas sunyks, ten tie aparšai gyvens, kirminukai valgės. Dar dar. Šito jau tai padaro. Man daroma, ką aš jaučiu, kad dar daras. Pozityvus, man. Dar dar, mes kitą savaitę, manau, pratesim šitą, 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 šitą liūdną, liūdną, liūdną optimistinį. Liūdną, žodžiu, to pūvančio kūno, ta prasme, bet tai. Sepsio. Jo, bet visgi yra, kaip Bernardas sakė, yra, yra tam tikros vilties, nes procesai vystosi ir, ir, ir su laiku jie išsivystys, jeigu nebus nebus, žodžiu, kažkokių išorinių problemų, tai. o jos, na, nu, aišku, apie jas šiandien mes, matyt, ne, nekalbėsim, ja. bet, bet nes mes pakankamai esam kalbėję ir dar kalbėsim. Tai ką, Bernarai, padarom pauzę ir, ja. ir šitągi, kaip visada, didžiulis dėkui. Dėkui. Didžiulis dėkui visiems, čia buvom skundimas, kad mes tik valandą įrašom, tai šiandien įrašom valandą 53, manau, visiems bus apie ką pamastyti. Ja. Taip, ką, iki kitų kartų. Iki. iki.